Labą dieną, šį kartą sveikinamas antradienį, podcastas Skrieja Kamuolys vėl 15 minučių studijoje ir vėl apie praėjusios savaitės futbolo aktualijas su manim Gintaru, šiandien kalbasi Paulius Ambrazevičius, labas. Labas. Marius Bagdonas. Labas rytas. Ir TV3 Sport komentatorius Rytis Vyšniauskas. Sveiki gyvi. Kaip jūsų savaitgalis vyrai? Normaliai, ką žinai. Spakainėje, ne? Spakainėje, labai sėdžiu dabar su sukastom vodų kojom ir rankom, nes joks purškalas nepadėjo, kai leidi savaitgalį Kazlų Rūdos miškuose tarp daugybės medžių ir žmonių. Jo, aš tai iš tikrųjų tik dėl to ir ilgus džinsus užsidėjau, nes taip pat sukasta ir prakasyta jau. Marius Bagdonas žvejot buvo, kiek žinau. Jo, buvau. Kiek tik tai truputėlį viduryje Lietuvos. Ir kas įdomiausia, kad tų uodų, bent jau man kažkaip, nu, šiaip mane mėgsta uodai, bet šį kartą kažkaip pavyko išvengti, nežinau, ar tokia vietovė, nors toje vietovėje ankštesniais metais visada būdavo. Tai va, o apie gaudimą, nu, tai ten toks simbolinis, žinai, tas gaudimas, bet... Žvejyba yra iš tikrųjų ne apie žvejybą, kaip sakom. Bet, tai va. Ok, rytis turbūt komentavo daug futbolo, ar ne? Toks taip. Ir savaitgalis, kaip sakai. Taip, šeštadienis ypač, nes šeštadienį buvo labai daug rungtynių ir transliacijų Anglai plus Vokiečių finalas, tai tikrai buvo pakankamai darbo ir man tas toks ilgas savaitgalis mažai pasijautė. Vat per Mindauginės jau buvo laisva diena, tai galima buvo paveikti kažką kito, jo labiau ir futbolas buvo tik tai vėliau vakare. Bet žinai, net jei būtum komentavęs vakarinės rungtynės vakar Spursų su Evertonu, irgi būtum palsėjęs, nes nieko ten nevyko per nelį. Aš žiūrėjau netgi dar labiau gal Verderį su Heidenheimu, tai irgi nepasakyčiau, kad buvo super geros rungtynės, bet tiesiog jų vertė didesnė. Nu kur 4 įvarčiai, tu čia dar. Na, tu įvarčiais gerumą rungtynį matuoji, ar ne? Nu tai gerai, 2 krito per paskutinės 30 sekundžių, tai ilgai laukti. Bet žiūrėkit, 4 įvarčiai vienos rungtynės, tu kitose vienas į savo vartus, plus beveik tos pačios komandos žaidėjai vykusios muštynės. Visai, žinai. Jo, bet vertė rungtynių vis tiek vokiečių buvo didesnė, taip man laimėjo tas, bet sakau, diena buvo laisva po savaitgalio tokio įtempto darbingo, tai... Nieko daug nepriveikė, aišku, nes ir lyjo labai, norėtųsi, vat, kaip Marius, pažvejot, bet kitą kartą. Pagavai iš viską nors? Nu, pagavau, bet taip minimaliai labai. O kolega, pavyzdžiui, pagavo taip gan aktyviai. Gan... Spiningaujat ar ką daro? Ne, aš toks esu, žinai, konservatyvių pažiūrų, tai man lūdė, ramiai. Spiningas tai romantika. Romantika, jo. Spiningas yra homoseksualių porų santokos. Nu, bet aš šiaip iš principo prieš tuos visus dugnines ir taip toliau. Man žvejyba tokia, kokia, žinai, vaizduojama visuose vadovėliuose, ten va toks tiesiog plūdė. Kabo, tu žiūri, permeti kažkiek laiko, sėdi, žiūri gamta, žalias peizažas priekė, viskas, va, čia o, yra. Taip tu sakyk, kad tiesiog voblerio nemokė užsikabinti. Nu. O tu žinai, Mariu, kad pasak legendos Helenio Herrera Katenačio sugalvojo žvejodamas, tiksliau stebėdamas žvejus. Ir čia Burinas irgi. Čia Burinas irgi. Nes traukė, pamatė, kaip traukė tinklą, kur yra tinklas pagrindinis ir tada dar vienas apačioj tinkliukas, kad jeigu išsprūsto iš to, kad liktų tame, okay. tai jam esą padiktavo idėją, kad o, reikia turėti papildomą gynybos liniją ir ten gintis kuo labiau. Mm-hmm. Okay. Čia šitą rašo, man atrodo, Brilliant Orange gal knygoje. Ne, Inverting the Pyramid. Kai tu man papasakoji, tai šitą esu girdėjęs, bet tik tai, kad taip, nu, neužfiksavau, kad būtent, nu, gerai, užteks. Gerai, keliaujam. Štai apie Mariaus žvejimą. Prie futbolo, iš tikrųjų, Lietuvoje buvo trejos rungtynės, kaip visada, gal pradėkim nuo Žalgirio bangos ir Laimono Žemaičio klausimą, kaip vertiname lygoje panaudotą VAR, kada linijos teisėjas patikrino baudinį telefone žiūrėdamas Delfi TV. Bet aš nesu, čia Laimono interpretacija ir iš tikrųjų tai buvo, nes aš buvau stadione ir aš nepamenu, kad būtų žiūrėjęs teisėjas kažkokį video ar kažką jisai... Bet pati situacija vis tiek... Jo, jisai tarėsi su linijos teisėjo. Jo, situacija buvo tokia, kad Saulius Mikoliūnas krito kairiai pusiai baudos aikšteliai, iš karto teisėjas Manfredas Lukienčiukas teisėjo. Taip, Manfredas Lukienčiukas parodė į 11 metrų žymą. Mantas Kuklys stojo prie 11 metrų žymos, pasidėjo kamuolį, Gargždų banga šoko ginčytis, ir netgi buvo duota geltona kortelė už ginčius, nepamenu tik tai kam,
Ir tada teisėjas nuėjo pasitarti su linijos teisėju. Ir linijos teisėjas pasakė, kad Saulius Mikoliūnas tikriausiai nėri. Ir buvo baudinis atšauktas ir parodyta kortelė Sauliui Mikoliūnui. Nu tokia, tai 0-0 baigėsi mačas, beje, dar labiau nutolo nuo Sūduvos. Sūduva dar labiau nutolo nuo Vilniaus Žalgirio, kuris vis dar antras. Koks įspūdis apie rungtynės apskritai, sakai, Pauliu buvo stadione, Marius turbūt matė rungtynės. Blankus įspūdis turbūt, aš iš abiejų pusių. Mane po rungtynių, da, jeigu tą epizodą skandalingą prisimenant, abudu treneriai tokių įdomių perliukų papasakojo po rungtynių. Gavosi taip, kad Aleksejus Baga taip sakė, kad pirmą kartą karjeroje aš matau tokį vaizdą, kai komandos rungtynių teisėjas atšaukė sprendimą, kai neturi jokios pagalbos iš varo ir taip toliau. Sako, man aš to nesuregės. Kitas sako dalykas, nu sako, tai galima tikėtis iš tokio patyrusio, daug mačiusio teisėjo, bet sako, Manfredas Lukenčiukas, aišku, nevardino pavardę, bet sako, čia yra jaunas teisėjas, kuris ir tai yra tiesa, Baltarusius sako tiesą, įdomus dalykas yra toks, kad Manfredas Lukenčiukas net ir dabar yra lygoj pats jauniausias teisėjas, šiaip perspektyvus arbitras, 28 metai jam, tai iš visų teisėjančių elitiniam divizione arbitrų yra pats jauniausias ir dar yra įdomus, jam priklauso toks rekordas, jisai gan anksti pradėjo tą savo karjerą ir jis 23 metų debiutavo jau lygoje ir per visą nepriklausomybės istoriją tai yra nu, toks pats jauniausias specialistas su švilpuku. Tai vienas dalykas dabar, kitas dalykas, čia ką kalbėjo Aleksejus Baga, Tomas Tamošauskas irgi nors jam, jo komandai buvo tai nu, geras, teisingas sprendimas ir pradžiuginės, tačiau sako, na, pirmą kartą ir mano karjeroje tai buvo, kai rungtynių teisėjas stovintis nuo epizodo 15 metrų. Reikėtų pasakyti, kad tam epizode Robertas Vėžiavičius buvo ten stabdė ar nestabdė Saulių Mikoliūną. Sako, kai rungtynių teisėjas stovėdamas puikiausioj pozicijoje 15 metrų nuo epizodo nemato to, o šoninis arbitras stovintis 50 metrų nuo įvykio, sako, pastebi ir duoda tokį patarimą, tai čia nu, toks įdomus iš tikrųjų. Bet Baga nematęs, sako, tokio epizodo dar, aš tai pavyzdžiui matęs Premier League tokį epizodą prieš, bijau sumeluoti, 2-3 metus, žaidė Liverpoolis su Tottenhamu Anfield'e. Pirmavo Liverpoolis 2-1 ir ten buvo toksai kaip iššiukas bodos aikšteliai Liverpoolio ir lyg tai Vandeikas sukirto arba nesukirto priklauso nuo turbūt šališkumų, bet lamelo į koją. Ir aikštės teisėjas nieko neužfiksavo, kokias 30-40 sekundžių toliau vyko žaidimas, bet tada jisai išgirdo ausyje turbūt asistento kažkokį pastabėlę ir nubėgo prie to asistento, kuris neva matė iš arčiau ir pakuždėjo jam, kad čia pendelis ir bet ir tas pendelis buvo skirtas. Labai skirtingos situacijos, nes čia jau buvo skirtas baudinys ir jau buvo ruošiamas įmušti. Taip, visi jau žaidėjai, net ir tie protestuojantys, kaip Robertas Vėžiavičius, jau buvo už baudos aikštelės susitaikę su tuo ir akivaizdu, kad nu, jau turėjo būti mušamas baudinys. Bet... Labai, labai tokia, labai keista situacija. Tai jinai nėra, iš karto užbėgsim įvykiam, jinai nėra įtartina, jinai yra tiesiog keista. Ir labai neįprasta. Ir jeigu jau taip dabar, nu, aišku, per tą transliaciją ten lietuvišką, kaip jau matosi, taip jau matosi, bet mano, jeigu asmeninė nuomonė, nu, man atrodo, kad irgi gal nebuvo to baudinio labiau, aš nebuvo turbūt. Aš sėdėjau pakankamai arti ir mes su bičiuliu iš karto sakėm, kad nėra jokio baudinio. Nes... škotiškas variantas, toks... ne? Gal. Okay. Ką reiškia škotiškas variantas? Saulius Mikoliūnas yra pirmasis. Tai tu dalyvavai protumšį ir nieko nesugebė. UEFA turnyruose žaidėjas nubaustas. Nubaustas. Ir po to, kai grįžo manu. Už Harcų žaist, buvo labai daug nušvilpinėjimas visur, kur žaisdavo Harcų. Nes rungtynėse su Škotija jisai daivino, tada Lietuvė gavo baudinį, Lietuvė įmušė ir po rungtynių peržiūrėjus buvo nuspręsta jį diskvalifikuoti dviejoms rungtynėms. Čia 2007 metų berods istorija. Nesminu, ar prieš tai, ir po to dar buvo su Mikoliūnu toks incidentėlis, kai jisai šoninį teisėją ten stumtelėjo taip nejakingai.
jeigu aš neklystu, ar ten šitas lietuvis buvo, bet irgi buvo diskvalifikuotas keliem mašams. Nepasakyčiau, kad Mikoliūnas kažkuo tokiu yra pasižymėjęs. Aš nepamenu ir ne jo charakterį. Labiau spėjau, kad tu jį painioji su kitu futbolininku. Nu, nebent su Edgaru Česnausku, bet man atrodo, kad Mikoliūnas, žinau, kad buvo. Nu, reiks išsigūklinti. Arba, mėly klausytojai ir žiūrovai, irgi tą patį padarykit ir paskui. Tai jūs atsakėt šitą klausimą apie Mikoliūną? Ne. Atsakėm, bet neteisingai. Okay. Nu. Jo, tai turbūt galim žygiuoti toliau. Kauno Žalgiris išvyko įveikė Panevėžį 2-0. Nežinau, ar čia verta turbūt paminėti tai, kad turbūt buvo geresnė komanda, tiesiog ir tiek, ar ne? Ir... Linas Pilibaitis, beras trečiose rungtynės iš eilės, mušė. Ir dabar jau yra antras rezultatyviausias lygoje po Michreto Topčiagičius ir Pilibaičio yra 35 berods. Ir ja. Du klausimai apie Kauno Žalgirį, iškart jos abudu paskaitysiu. Giedrius Kellertas klausė, ar Kauno Žalgiris gali išlaikyti intrigą ir galbūt įsiterpti tarp Vilniaus Žalgirio Sūduvos turnyro lentelėje ir kokią matote šios komandos perspektyvą šiame sezone. O Ignas Birbalas klausė, kiek realu, kad Rokas Garastas bus vienintelis lygos treneris išdirbęs nuo sezono pradžios iki pabaigos. Kažkodėl neminė Tomo Tamušausko, bet jo. Tai ir atsakėjai, nėra labai realu, nes nėra prasmės bangai keisti trenerį. Tai antras viskas aišku klausimas, o pirmas. Ir dar beje bangos vienas vadovo, turbūt vykdantysis direktorius gal pareigas, Remigijus Rekašius po mūsų paskyrą parašė, kad Tomas Tamušauskas tikrai išdirbs iki sezono pabaigos. Tai turbūt atsakant į klausimą mažai šansų. Ja, o į pirmą klausimą? Man atrodo, kad visai įmanoma, nes rodo gerą žaidimą. Dabar tik tai vienu tašku atsilieka nuo Vilniaus Žalgirio ir atrodo tokia visai stabili komanda. Turnyras, atsiminkim, šitas trumpas gana yra, liko kiek 12 turų, baros tik tai labai, labai mažai rungtynių. Tai visiškai nestebintų, jeigu Kauno Žalgiris ir toliau išliktų tame trejetuke. Nu, man tai keistai skamba formuluoti, įsiterpti tarp Žalgirio Sūduvos, aš gal kelčiau klausimą pakovoti su Vilniaus Žalgiriu dėl antros vietos, nes ten įsiterpti į kažkokias tai lenktynės dėl titulo, kurių net nebus, tai nemanau, kad... Tai tiesiog, ar pajėgus klubas užimti antrąją vietą čempionate? Pajėgus tikrai kovoti dėl jos, nes ir tos rungtynės, pavyzdžiui, kur jie žaidė ir su Vilniaus Žalgiriu, ir su Marijampolės Sūduva, jie atrodė pakankamai stipriai ir net su Sūduva galėjo pasimti taškus, buvo geresni, kaip daug kas sako tose rungtynėse, tai... Turbūt gali pakovoti dėl antrosios vietos, nors antra ar trečia nėra labai didelio skirtumo, tai... Tik tai tie, ko dėl titulo, man atrodo, visiems vis labiau aišku, kad nebus jokių intrigų. Hmm. Taigi, čempionės Sūduva namie 1-0 įveikė Vilniaus Riterius. Iš dviejų pusų galima turbūt pakalbėti apie šias dvi komandas ir rungtynes. Paulius buvo Marijampolėje ir stebėjo rungtynes iš arti. Koks įspūdis stadione? Mes vis Krasnicko klausomais, kaip jis ten Marijampolėje žiūri rungtynes, o kaip įspūdis tau? Buvo visai nemažai žiūrovų, nors, man atrodo, buvo tiek maksimaliai, kiek įmanoma, berods dabar 700 gali būti. Tai maždaug, sakyčiau, gal tiek ir buvo, gal šiek tiek mažiau. Labai aktyvi publika, labai garsi publika. Garsi gana publika ir nevengianti replikuoti ir žaidėjams, ir treneriams. Lačio Traore buvo nusipelnęs labai nemažai prakeiksmų dėl to, kad porai vietų žiūrovų manimų susimuliavo traumą ar kažką tokio. Tai, o pačios rungtynės tai buvo šiaip labai nykios ir tas Kerlos įvartis, man atrodo, jisai tiesiog išgelbėjo Sūduvą, nes ten buvo situacijų, kur iš 5 metrų Sūduvos polėjai į kamulį nepataiko. Ne tai, kad į vartus, bet į kamulį. Tai toks ryčiui rodant argumentus, kodėl Lietuvos lyga yra neįdomi ir jos nereikia, jis galėtų iš tų rungtynių labai nemažai epizodų prisikarpyti ir tada visiems demonstruoti, kaip čia, koks čia lygis. Bet šiaip... Neplanuoju tokiais aktais užsiminėti. Banterinu, žinai. O šiaip va, toks įdomus dalykas, man atrodo, pirmą kartą šiame sezone Sūduvos sudėty buvo tik tai vienas lietuvis startiniai. Po keitimų išėjo dar porą, bet tik tai Elgis Jankauskas buvo tas žaidėjas ir... Kur dirba Lietuva? Kur... Aliga. Ir kita vertus, Riteriuose starto sudėtyje vėlgi buvo tik tai vienas užsienietis, tai Vaidas Sabaliauskas pasiuntė žinutę
Sūduvai. Bet ar gavo Sūduva tą žinutę? Gavo, bet šiaip atsispiriant apie rungtynes, Riteriai tikrai netrodė daug blogiau negu Sūduva, nes Sūduva toks jausmas, kad jau žaidė žinodami, ai mes kažkaip vis tiek laimėsim, tada bus plus 8, lieka 12 mačų ir ką, ir mes jau čempionai, nes man atrodo skirtumas dabartinis tarp pirmos ir antros vietos yra 8 taškai ir yra gerokai per didelis. Galim į tą lentelę dar vieną kartą pasižiūrėti. Kad būtų galima kažką. Jo, kol mes žiūrim, matom, kad va, Sūduva 8 taškais pirmauja, o Žalgiris ir Kauno Žalgiris netaip ir toli vieni nuo kitų. Taip, kad ten tikrai dar įmanoma labiau turbūt intrigos tikėtis dėl antros vietos kovojant ir galbūt dėl trečios, nežinau. Šiaip mačio pabaigoje dar Kodzis turėjo neblogą galimybę, iššokęs vos ne vienas prieš Sūduvos vartininką, tai labai tikėtina, nu, sakykime, buvo tokia reali galimybė ir išlyginti rezultatą ir kaip Saulius Šimelis po rungtynių sako, kad na, tas rezultatas prieš tai, kai Riteriai praleidė 7 įvarčius prieš Vilniaus Žalgirį, na, ne visai parodo, kokie yra Riteriai, nors aišku, manau, kad dar ir suveikė ir tas, apie ką Paulius kalba, kad kažkaip įsivaizdavo, kad vis tiek tokia komanda, nu, kuri šiame tikrai nedemonstruoja nei solidaus žaidimo, nei rezultatų marijampoliečiai, ypatingai namuose turės pavyks įveikti tai. Bet, žinai, čia yra čempioniškos pergalės. 1-0 prastose rungtynėse. Madrido Realo įstruonėms irgi sveikinimai. Taip. Ta proga. Turim, sulaukiu vieną pastebėjimą iš klausytojo žiūrovo apie Vilniaus Riterius ir atkreipė tas žmogus mano dėmesį į keistoką jo manimų klubo pranešimą. Jis buvo ir Facebook'e pasidalinta juo, buvo, o skambėjo tai praėjusią savaitę klubui buvo karšta, sekmadienis jis į nuo Mindaugas Čepas, dar po 5 dienų klubą paliko ilgametis direktorius Virmantas Lemežis. Dalis futbolo bendruomenės šiuos pastraukimus bando susieti, tačiau klubo prezidentas Janas Nivoina tai kategoriškai neigia. Ir tada nuoroda į pranešimą, kuriame paaiškinama, kas čia vyksta iš tikrųjų, bet mes irgi dar paklauskime, nors jau kalbėjome apie tai, kas vis dėlto vyksta ir normalu, pavyzdžiui, tokį, man atrodo, žiniasklaidos priemonį pritinkantį labiau pranešimą platinti pačiam klubui. Dar čia įdomu, kad man atrodo buvo dar daugiau šiek tiek to pranešimo ir buvo dar kalbama, kad klubo iniciatyva buvo pradėtas tyrimas dėl sutartų rungtynių, kas, nežinau, turbūt buvo bandoma kažkaip išsiskalbti tą mundurą ir tikrai pasakyti, kad 7-0 čia, nu, pagal žaidimą viskas ir viskas tvarkingai, bet man tas pranešimas nuskambėjo labai blogai, kad toks nepasitikėjimas savo žaidėjais ar treneris ar dar kažkuo. Bet ar panašių nebuvo savo laiku iš Atlanto pranešimų irgi, kad mes va tyrėme. Nu, ten buvo, bet jau po to, kai pirmiau kiti už juos ištyrė, tada jau jie patys turėjo skelbti poziciją, kad ten vykdo vidinį tyrimą. Man tai šiaip įdomu, ta Riterių klubo ateitis ir perspektyva, jeigu jie lieka, pavyzdžiui, 5 lygoje ir nepatenka į Europą. Klausimas, jie ir taip jau kasmet atrodo vis kukliau komplektuojasi, tai man klausimas toks iškyla, ar jie, kiek ilgai jie dar apskritai egzistuotų, jeigu, pavyzdžiui, nepatenka į Europą ir ar būtų tikslas jiems dar startuoti kitame sezone. Nu, gal ir yra, gal turi klubo vadovai tokių ambicijų. O kuo užsiima Janas Nivoina? Nafta. Nafta. Kainos krito. Teisybė. Žiūrėsim, kaip teks toliau, bet... Bet čia tik absoliučiai visiškos spekuliacijos. Mes taip, tai aišku. Prieš sezoną pradėjo komanda, nu, sakykim, taip su įsivaizduojamu biudžetu, kuris nėra mažesnis nei pernai, nei užpernai. Dabar vėl, na, po 0-7 labai tikėtina, kad net ir pats treneris pasitraukė, o ne, nebuvo patrauktas, nes, nu, kaip jisai sako, apie Mindaugą Čepą kalbu ten, jeigu turi savigarbos ir jauti, kad nekontroliuoji rūbinės, tai tiesiog toks sprendimas yra normalus ir nieko nestebinantis, tai jis tą žingsnį žengė. Nu, dėl Virmanto Lemežio aš negaliu pasakyti nei nieko, bet kai tam pranešime kalbama, kad jis ten jau buvo pranešęs apie savo sprendimą jau prieš mėnesį ar prieš tą visą pertrauką priverstinę, tai nežinau, man atrodo, o ir visi įsivaizduoja, kad čia, ta prasme, Janui Nevoinai dabar baigsis ūpas, baigsis tie
pinigai ir, ir taip toliau. Aš kol kas bent taip, nu, čia tik tai visiškos spekuliacijos. Tai aišku, kad spekuliacijos, bet taip logikos ieškant, tai mes kalbam apie lygą, kur dabar 4 iš 6 komandų į Europą gali patekti. Tu lieki penktas, tavo klubas, kaip sakant, nei kad labai kažkam įdomus, nei fanų turi, nei pajamas kažkokias tai generuoja, tai, nu, mes turim pavyzdžių, kai ten Utenio vadovai, pavyzdžiui, nusprendė Vabank. Nu, bet ne, tai lietuviškam futbole aišku, kad toks įmanomas scenarijus, bet šiaip tai, nu, Janas Nevojna, man atrodo, remdavo tuos klubus, nu, tą savo klubą ir pradžioj ir be jokių ten, kai jisai nekovodavo tose europinėse pozicijose. Tai, nu, bet kai tik atėjo į lygą, tai ir pradėjo kovoti iškart. Dėl... Nu. Ir stabiliai patekdavo kiekvienas. Na, žinau, man sakau, čia toks atrodo, kad truputėlį, nu, žiniasklaidos kai kurių atstovų vis taip pabandymas paskaluoti ir paspekuliuoti. Man atrodo, kad kol kas, nu, aš nežinau, ai, apie atlyginimus gal ten kažkokiu irgi ar yra, ar nėra, gal ir iš to gimsta visos tos spekuliacijos, bet aš, pavyzdžiui, informacijos neturiu, kad ten ar vėluotų, ar, bet gal taip ir yra, nežinau. Hmm. Ką dar apie lietuvišką ją futbolo dalį galim pasakyti, ar norim pasakyti? Turbūt, kad užteks, ar ne? Turbūt galim visi konstatuoti, kad intrigos dėl pirmos vietos lygoje, jeigu jinai iš vis buvo, tai dabar dar mažiau gerokai. Tai galim pasakyti, kad šios savaitės pabaigoje Liepos 12 sekmadienį Vilniuje LFF stadione susitiks, Žalgiris su Sūduva, tai turbūt... Tai toks paskutinis šiaudelis, jeigu norim dar turbūt daug kas presis. Ir kita vertus, buvo paskelbtas jau tolimesnių turų tvarkaraštis, tai Lietuvos čempionatas baigsis spalio 31 dieną ir spalio 31 dieną tarpusavyje žais būtent Žalgiris ir Sūduva. Tai jeigu kažkokios bus intrigos, tai arba turėsim kažkokį finalą beveik, arba tiesiog dėl garbės. Tai gal tauriai turėsim finalą, tai tada jau būtų dėl trofėjaus. Tada būtų įdomu. Jo, tai taurė šiandieną prasideda, ne prasideda, bet vyksta ir dalyvauja jau lygos klubai. Šiandieną Žalgiris tas pats susitinka su Šiauliais. Ir viskas tęsis ten savaitę. Taip, okay, tai tada dabar atėjo eilė klasikiniai rubrikai Paulius istorijai. Taip, kad Paulius klausom tada. A, tai irgi bus istorija iš kas buvo futbolo protmušė, tas šiek tiek girdėjau bent jau apie patį faktą, bet aš ten noriu tiesiog labiau įsiplėsti ir daugiau apie tai papasakoti. Tai bus istorija apie vieną komandą Taline, nes Taline pasirodo yra tik viena futbolo komanda. Tai šiek tiek pasitaisysiu. Atrankoje 1998 metų pasaulio futbolo čempionatą Estija su Škotija pateko į tą pačią grupę. Kartu su jomis dar žaidė Austrija, Latvija, Baltarusija ir Švedija. Prieš pirmąjį tarpusavio mačą Taline Estai turėjo 3 taškus, Škotai 4. Škotijos rinktinė atvyko į Taliną dieną prieš vyrų rinktinę ir iškart surengė treniruotę Kadriorų stadione, Talino Levadijos namų aikštėje, iki kol buvo pastatyta Alekok arena, tai buvo pagrindinis šalies nacionalinis rinktinės stadionas. Mačio delegatas Žanas Mari Gantenbeinas iš Liuksemburgo atkreipė dėmesį, kad stadione esantis laikinas iš Suomijos išnuomotas apšvietimas nėra pakankamas, nes Kadriorų stadione tuo metu nuolatinio apšvietimo nebuvo, kaip ir turbūt daug kur Lietuvoje 97 metais. Škotijos rinktinės treneris Craig Brown stebėjęs iš vakarėse vykusį U21 mačą paprašė, kad apšvietimas būtų jungtas visų pajėgumu, bet rezultatas jo netenkino. Buvo tokia situacija, kad vienoje aikštės pusėje stovintis vartininkas praktiškai nematė kairės pusės aikštės, tai tik tai dešinė ir tai žinoma, problema būtų abiems komandoms, nes mačas turėjo vykti 18.45 Estijos laikus, spalio mėnesį, spalio 9 dieną, tai šitose platumose tuo metu būna tamsu. Škotija vėlai vakare faksu nusintė skundą į FIFA ir FIFA naktį, 2.30 nakties, surengė skubų pasitarimą, nežinau, telefonu ar kažkaip kitaip, ir buvo nuspręsta rungtynės perkelti, kadangi čia rungtynių įvykdyti neįmanoma, buvo nuspręsta rungtynės perkelti ir naujų rungtynių laikų paskelta 15 valanda. Trečiadienis 15 valanda, tai labiau turbūt A-lygos tvarkaraštis, o ne pasaulio čempionato atrankos. Abi futbolo federacijos buvo informuotos faksu 10 valandą ryto
rungtynių dieną, kai jau turėjo jos įvykti. Estijai šitas naujas laikas nepatiko dėl keleto priežasčių. Visų pirma, jie teigia, kad sudarytas komandos pasiruošimo planas ir jie stovyklauja maždaug už 60 km ir nespės niekaip nei treniruotis padaryti, nei atvykti, nes logistiniai trukdžiai. Antra, kur mano galva gal net svarbesnė priežastis, BBC televizija buvo pažadėjusi sumokėti 50 tūkstančių svarų už tiesioginę rungtynių transliaciją. Teisės pardavinėjo pati futbolo federacija, tai tiesiog futbolo federacija nenorėjo prarastų 50 tūkstančių svarų. Pagal naują rungtynių laiką jų nebūtų išėję transliuoti tiesiogiai vakare. Tuo pačiu metu vyko Dan Blaino žudynių aukų laidotuvių ceremonija, kurią irgi transliavo BBC. Ir dėl to suma už transliaciją būtų drastiškai sumažinta. Tai vėlgi, prasimetimo su pinigais. Škotai atvažiavo tvarkingai 15 valandai, tai ten porą valandų prieš. Ir jie iki pat maždaug 14.30 apšilinėdami tikėjosi, kad estai rungtynės atvyks. Nors jų vis dar nebuvo ir kaip pasakojo berods pats treneris komandos, mes bijojom, kad jie tiesiog atvažiuos autobusu be 10. Pirma, be 10.3 išlips ir iškart pradės žaisti. Dėl to mes turim būti pasiruošę, nes mes negalim prarasti čia taškų. Ir kai jau tapo aišku galutinai, kad škotai lieka vieni, per daug niekas net negaišo, nelaukė lygiai 3 valandos, bet 3 minučių 3 valandą Škotija įžengė į aikštę, pasisveikino su teisėjais Jugoslavijos, Miroslavo Radomanu, sustojo savo pozicijas, teisėjas sušvilpė, Billy Dotsas paredeno kamuolį Johnui Collinsui, jisai pirmą kartą buvo kapitonas Škotijos rinktinės vietoj suspenduoto Gary McAllisterio ir kai kamuolį palietė kapitonas, kai kamuolys buvo išmuštas, tada teisėjas sušvilpė ir rungtynės buvo nutrauktas. Kas yra įdomu, stadionas nebuvo tuščias. Stadione buvo skirtingais duomenimis maždaug nuo 6 iki 800 škotų fanų, kurie prieš tai savaitgalį buvo Latvijoje, nes škotai žaidė išvykiusi Latviją, o dabar su Estija. Jie be abejo gerai leido laiką ir taip, nesutriko ir pradėjo skanduoti One team in Tallinn, there's only one team in Tallinn. Viena komanda Tallinne, Tallinne yra tik tai viena komanda. Šitą skanduotę paprastai ištraukiama per derbius, kai viena kur nors komanda dominuoja prieš kitą. Bet to dar skandavo kažkaip we only play in sunlight ar kažkas tokio, nes tai buvo vidurys darbo dienos. Škotai tikėjosi, kad rungtynių nugalėtojas bus paskelbti jie, rezultatu 3-0 ir taip juos informavo ir FIFA delegatas. Pagal FIFA nuostatus taip ir turėjo būti. Kitoks rezultatas būtų skelbiamas tik jeigu būtų sudariusi force majeure situacija. Sprendžiant šitų rungtynių likimą, beje, buvo atsimenamas ir Čilės Sovietų Sąjungos nesužaistas mačas, apie kurį kalbėjau prieš savaitę ar daugiau. Bet čia įsikišo Lenartas Johansonas, FIFA viceprezidentas ir UEFA prezidentas, jis kitokios nuomonės laikėsi. Jo vadovavimas FIFA vykdomasis komitetas susirinko lapkritį ir nusprendė, kad rungtynės turi būti peržaistos tik tai neutraliam stadione. Toks sprendimas iš karto sulaukė kritikos ir neilgai užtruko, kol buvo ištraukta mintis ir atkreiptas dėmesys į tai, kad toj pačioj grupėje yra ir Johansono gimtoji Švedija. Ir Estijai buvo duotas dar vienas šansas atimti taškus iš Škotijos. Ir be to, Gary McAllisteris jisai jau praleido rungtynes su Latvija, bet kadangi jos neįvyko, tai būtų ta diskvalifikacija perkelta į rungtynes su Švedija. Tai toks buvo iš karto sąmokslo teoretikams peno. Tas pats peržaidimas įvyko 97 metų vasario 11 Liudviko antro stadione Monake, ten kur UEFA Super Taurė kurį laiką vykdavo ir baigėsi nulinėmis lygiosiomis 0-0, ten škotų sirgaliai nebuvo patenkinti ir netgi Ianas Fergusonas kažkaip ėjo pro mikrofonus ir nusikeikė ir pavarė Tartano armiją ir po to kilo didžiulis skandalas, nes tai buvo ištransliuota į eterį. Puikiai tose rungtynėse pasirodė estų vartininkas Martas Pomas. Tas rungtynės kaip tik stebėjo Premier lygos komandos Derby County skautai ir kovo mėnesį išpirko iš Portsmouth'o. Ten Portsmouth'e jis per 3 metus buvo sužaidęs tik 4 mačius, nes buvo traumuotas daug kartų ir buvo paskolintas atgal į Talino Florą, nes negalėjo pasilikti Jungtinėje karalystėje, nes pagal tuometinius įstatymus, jeigu atsimenat, turėjai būti sužaidęs arba tam tikrą procentą rungtynių už savo rinktinę, arba turėti darbo leidimą ir jis to negalėjo gauti, nes ne iš Europos Sąjungos.
Ir Martas Pomas beje sėkmingai žaidė Derby County, tapo tvirtų pagrindinių vartininkų, vieną sezoną netgi tapo klubo metų žaidėjų, vėliau dar žaidė Sunderland'e, Arsenal'e ir Watford'e. Ir beje, tame pačiame mače su Estija paskutinį kartą už Škotijos rinktinės užžaidė Duncanas Fergusonas, apie kurį kalbėjom, kuris Everton'e dirbo netaip seniai. Dirba vis dar. Dirba, jo, bet buvo tapęs laikinai pagrindiniu treneriu. Galiausiai Škotija grupės varžybose liko antra, surinkusi 23 taškus ir atsilikdama tik nuo grupės nugalėtojos Austrijos, Švedija beje Johanssono liko trečia. 23 taškais Škotija tapo geriausia antra komanda ir iš šitos atrankos ir tiesiog pateko į pasaulio futbolo čempionatą, kur savo grupėje liko paskutinė, pralaimėjo būsimai čempionai Brazilijai ir Marokui, lygiosiomis žaidė su Norvegija. 28 čempionai prancūzai buvo? Jo, atsiprašau, prancūzijai. Tai žodžiu, Brazilijai pralaimėjo, bet Brazilija tik tai finale žaidė. Ir tai buvo beje paskutinis kartas, kai Škotija žaidė pasaulio futbolo čempionate ir apskritai kokiam nors... Ir himną turėjo labai gerą. Kaip jisai? Don't come home too soon. Don't come home too soon ir grįžo po grupę etapą. Oro uoste dainuoja tokiu gailiu balsu, kad tik negrįžkit namo per anksti, nepadarykit labai daug gėdos ten. Ir toks klipas irgi savotiškas. Ir žodžiu, pralaimėjo Brazilija ir Marokui, lygiosiomis sužaidė su Norvegija. Estija beje grupėje liko penkta ir surinko 4 taškus ir aplenkė Baltarusį tik dėl to, kad... praleido 4 įvarčiais mažiau. Tai tokia... Keistokos rungtynės, jeigu kam nors įdomu, YouTube yra visos rungtynės. Ten 15 sekundžių maždaug su visais pristatymais daug ir visko. Daug neužtruksite, jeigu nuspręsite. Jo, šiandien net 3 kartus peržiūrėjau. Man labai įdomu, kokias kitą savaitę rasi rungtynės, kur viena komanda nežaidė. Jau turbūt nebebus, aš jau turiu pasižymėjęs, apie ką kalbės. Išsisėmė jau. Jau rungtynėse, kur buvo tik viena komanda, rubrika mano išsisėmė. Mario, kai tu dar Kaune gyvenai ir dirbai, kai žaisdavo Lietuva su Škotija Kaune, daug teko ten susidurti su Škotijos ir galiais? Daug, ir beje, Kreigas Braunas tuo metu irgi treniravo rinktinę, tikrai yra tokiu atveju buvę, kai Lietuva atvažiuoja su Kreigu Braunu treneriu. Tai taip, Škotai tuo metu mėgdavo labai Lietuvą, alaus kainas ir panašiai. Tai, kadangi tuo metu vykdavo Kaune, tie tarptautiniai mačai, bet šiaip jiem nebūdavo problema atvykti ir iš Vilniaus, tai jie čia apsistodavo tikrai ne Kaune, ten tuo metu galim prisiminti, kad čia kada prieš 15 metų, tai ir tų viešbučių dar Kaunas tiek turbūt net nelabai gal turėdavo, tai bet jiem nebūdavo problema, atsimenu, kad užplūsdavo ne tik tai iš vakarėse, bet ir iš vakarėse jie atšvenčia čia Vilniuje ir po to būna, kad patraukia rungtynių dieną jau į Kauną, bet aišku ir dieną prieš Kaune užtekdavo ten nuotykių. Tai vieną kartą, man atrodo, nežinau, Poliau, tu buvo ir ne, bet Lietuva žaidė su Škotija Kaune ir daug labai buvo Škotų Vilniuje, stebėjau tas rungtynės viename Vilniaus bare. Ir jame sutikau krūvelę Škotų, kurie taip žvilgčiojo, laikinis labai vėlai vakare vyko, žvilgčiojo, kaip čia reikia jau dėti į Kauną, žvilgčiojo, sako, ai, pažiūrėsim per televizorių čia bar, ar taip ir pasiliko. Tokių buvo ne vienas ir ne du, ten jiems iki to Kauno visai nemažas atstumas kartais pasirodydavo, nežinai, priklauso nuo to, kiek tau ten akise tai mirguliuoja dalykų. Tai čia tokie klasiški britai, jeigu aš galiu prisiminti, pavyzdžiui, kad Kaliningrade, karaliaučiai lietuviškai reikėtų sakyti per pasaulio futbolo čempionato rungtynes, žaidė anglai su belgais, jeigu dabar gerai atsimenu, karaliaučioje, ir ten jie irgi centre įsikūrė tokią buvo stovyklą, pasakyčiau, ten kelių barų taip teritorijoje, kad rungtynės prasidėjo, jie iš tų barų niekur ne, tai dar nuo Kauno iki Vilniaus, kiek čia dar, 100 km, 99, o tenai iš vis, nu, iki to stadiono. Gal bileto neturėjo. Tai turbūt, bet jiem tai netrukdo atvykti į tą miestą. Tai ten, jie turi tą tradiciją važiuoti, taip, bet kokiu tai čia Britus ir galiai yra tokie ir čia nieko arba ne. Arba net atvažiuoja į stadioną, kuriame rungtynės neįvyksta ir vis tiek. Okay, tai ačiū, Pauliau. Žygiuojam toliau. Anglija, jau turim čempioną, jau praeitą kartą sakėm, ir turėjom jau garbės sargybą ir čempiono šių metų akistata su praėjusio sezono nugalėtojais Man City 4-0 baigėsi rungtynės.
ne Liverpoolio naudą ir iš Mariaus atsimenu, sulaukiau kitą rytą darbe berods pastabos. A tai neapgailėtina? Nesakyčiau. Kažkaip tai. Kur čia pagarba? Kur čia garbingumas ar kažkas tokio pasiaiškinti? Gal su pagarba ten gal tai kokį įspūdį paliko tau? Ir pats mačas, ir kaip suprantu, nusiteikimas turbūt Liverpoolio pačių futbolininkų ar komandos tiesiog, ar ne? Ai, nu aš nežinau, gal taip, jeigu būtų Mohamedas Salahas įmušęs po rungtynių pradžioje, tai įvartį, kur pataikė į Virpstą turbūt, jeigu gerai atsimenu, tai gal viskas būtų kažkaip ir kitaip pavykę, bet aš net nežinau, nu tiesiog man rezultatas atrodo per liūdnas. Nečempioniškas, ne? Per liūdnas ir nečempioniškas. Aš taip nelabai galėčiau sakyt, kad čia trūko motivacijos ar bet manau, kad kai turi čempionų titulą ir faktas, kad žinai, kad varžovas nu, bandys emociškai pademonstruoti kad tikrai, kitą sezoną bus nu, tai, kitaip. Ane? Tai tas rezultatas, kai aikštė palieki 0-4 pralaimėjęs artimiausiam priešininkui, manau, na, nedaro garbės, aš taip pasakyčiau, bet aš negaliu komandos kaltinti, kad jai trūko ten motivacijos ir taip toliau. Gal sukrito tiesiog tie įvarčiai ir taip toliau, o gal tiesiog buvo šventimas, nežinau. Bet sakau, bet galėjo viskas turbūt, man atrodo, pakrypti gal ir kitaip, jeigu Salahas būtų įmušęs tą įvartį ir tada, nu, tokios rungtynės nei vienai komandai, nei kitai, jis, jos nieko nereiškia iš esmės, tai, bet buvo, ką žinau, neblogų pasirodymų iš sičio žaidėjų kai kurių, tai... Kurie žaidėjai rytai paliko įspūdį tau? Nu, aš pradžiai pasakyčiau, kad Manchester City prastokai žaidė šiose rungtynėse. Galėjo ten daugiau įmušt nuomonė... gerokai, kiek su... Ne dėl įmušt, nu, to prasme, jie prastai žaidė, jie tiek daug klydo įžaidžiant kamuolį, kur Liverpoolis ten trim įvarčiais mažiausiai patys galėjo nubaust, bet tai nebuvo toks Liverpoolis, kuris baudžia ir žudo aikštėje, nes turbūt motivacija ne ta ir išsiderinus komandą po visų šventimų. Manau, kad būtų kitokia koncentracija, jei Liverpoolis žaistų dar vis čempionų lygoje ir žinotų, kad rugpjūčio mėnesį laukia tas etapas ir gal dabar neatsipalaiduotų taip ženkliai, bet tose rungtynėse tai nu, tikrai ypač iki antro įvarčio, tai Liverpoolis mano nuomonė turėjo daugiau momentų ir Manchester City tiesiog merkė kamuolius vieną po kito, ar tai Gündoganas būtų atraminio saugo pozicijoje nusileidęs, ar vat, ir vidurio gynėjai ir pačioj pradžioj Mendy prie savo vartų blauzdom, kamuolį stabdo Čoką, Firmino geriau pataikys į tuščius vartus įvartis. Tai mano manimu, tai nežaidė labai gerai Manchester City, bet jie mušė įvarčius. Tai rezultatas galėjo būti ir 5-0, jei dar įskaitytų Riado Marezo smūgį paskutinėmis sekundėmis. O iš tų, kurie žaidėjai labiausiai patiko, tai visi, mano, matė tą patį trejetą, tai Sterlingas, De Bruyne ir Foudenas. Tai šiuo atveju, aišku, Anglijos medija ypač daug sukeliantis triukšmo, kad tas niuansas rungtynių, kad Sterlingo Gomeso dvikova buvo po apsistumdymų valgykloje, tai šį kartą tikrai Sterlingas į vienus vartus sudaužė Džio Gomesą Liverpoolio gynėjai ir baudinį prieš jį uždirbo ir paskui jam tarp kojų įvartį pelnė. Po pertraukos jau Gomesas nebegrįžo į aikštę. Ir pirmąjį berods įvartį įmušė Liverpoolį savo buvusiai komandai. Gali būti, nežinau, Anfield'e tikrai nėra įmušęs, o šiaip tarpusą. Beje, buvo vieną kartą Guardiola 5-0 laimėjęs prieš Klopo Liverpoolį, bet tada Sadio Mane anksti išvarytas iš aikštės ir 11-10 ten taip susiklostė aplinkybės ir Liverpoolis dar, aišku, nebuvo toks geras, koks yra dabar. Tai vat, aš sakau, tie žaidėjai atakuojantis, aišku, paliko labai gerą įspūdį, bet apskritai aš nepasakyčiau, kad man labai patiko Manchester City žaidimo kokybė, nes per daug darė klaidų ir jie pastaruoju metu tuo pasižymė ir va, paskui buvo rungtynės su Southamptonu, kur tokia pati klaida nulėmė rezultatą 0-1, bet tas rungtynės gal palieka ramybėje, o dėl tos garbės ten ar gėdos ar kas, nu, aš manau, kad patys Liverpoolio žaidėjai nesijautė gerai ir negalvojo apie save labai gerai po rungtynių. Jurgenas Klopas sakė, kad nenori girdėti jokių kalbų apie tai, kad ten trūko motivacijos ar kažką. Tai nėra pasiteisimas, bet jis... Ar kad užtūsino, nes sakė, kad mes ten vieną vakarą
Tai aišku, jie vieną naktį. Gal kažkas dvi naktis, nežinau. Bet... Nu, Andrew Robertsonas, man atrodo, realus kandidatas. Nu, Robertsonas labai blogai pasirodė šios rungtynėse, ypač epizode, kur Foudinas mušė trečią įvartį. Bet žiūrėkit, nu, 90-metį, man atrodo, buvo Liverpoolis irgi dominavo dar tuometinėme pirmajame divizione, ar ne, užsitikrino titulą gal likus 6 turam ir paskui... Aš tiksliai nepasakysiu ten tų skaičių, bet iš 7 ar 8 mačių 6 pralaimėjo, nes jiems jau buvo dzin. Ir vis tiek jie čempionai, tai koks skirtumas? Ne, nu, tai čia tiesiog klausimas, kiek jiems svarbus tie visi rekordai ir ar jie nori juos gerinti ar ne. Dabar... Vis dar gali pagerinti ar ne? Be jokios abejonės, jie gali dar net pralaimėti vienas rungtynės. Jie po pralaimėjimo Man City 3 taškus pasiėmė namie prieš Aston Villa ir jie gali 104 taškus maksimaliai surinkti. Tai reiškia, kad jeigu vieną mačą pralaimėtų, o kitus likusius laimėtų, vis tiek surinktų 101. Tai aš nežinau, kiek juos motyvuoja tie rekordai, bet tarpusavio rungtynėse galbūt Manchester City didesnė motyvacija buvo ginti savo rekordus ir tiesiog parodyti, kad nors minus 20 taškų lenteliai, bet mes nesam blogesnė komanda, tai gal jiems tas dirgiklis labiau suveikė ir tą titulą. Tunelį čempionams reikėjo formuoti, kas, toks, man atrodo... Pusėtinas pavyko, nu, ne? Matėsi, kad nėra labai jiems linksma tą tunelį. Man atrodo, Bernardas Silva ten net nepraėjus dar paskutiniam žaidėjams, jau... pasiėmė treningą, kitus. Kita vertus, dabar nepamenu, kuris žaidėjas, gal Sterlingas sakė po rungtynių, kad mes jau pradėjom, čia jau, mes pradėjom ruoštis kitam sezonui. Šitos rungtynės jau mums yra pasiruošimas kitam sezonui. Net nepasiruošimas, jo žodžiai tiesiog buvo tiesiog. Mes jau pradėjom kitą sezoną. This was the start of the next season. Jo, jo, žinu, jo, bet, taip, taip. Nu, aišku, jeigu tai pradėjo, tai vadinasi antram turės Southamptonui pralaimėjo. nieko gero. Šiaip prastokas sezono pradžia. Antros draugiškos, palaukit, čia pre-seasonas. Bet Klopas irgi, man atrodo, gan teisingai pastebėjo, kad žaidėm blogai, ne taip kaip mums įprasta, bet ir blogai žaisdami galėjome įmušti 3 įvarčius. Tai ir Marius, kaip sako, jeigu jie pirmi įmuštų, nežinia kaip ten susiklostytų, nes ta pirma kėlinio pusė iš tikrųjų man labiau buvo Liverpoolio nei Man City, bet tada baudinys prieš pat atsigaivinimo pertraukėlę, nu ir aišku po tokio reikšmingo įvykio aikštėje kažkiek pasikeičia ir psichologija. Ir po to jau Manchester City po pertraukėlės grįžo ir buvo geresni nei svečiai. Tu sakai, Ryti, kad nelabai verta kalbėti daug apie Southamptono Man City rungtynės. Vis dėlto aš pasižymėjau kelis tokius įdomius statistinius turbūt faktelius. Man visai įdomu pasirodė tai, atsimint, šiandien kalbėjom apie Riterius ir kaip 7-0 nuo Žalgirio neatspindi turbūt komandos pajėgumo, sakykime, nes dabar visai garbingai žaista su Sūduva. Tai tarkim, ar ne, City Southamptonui į varžovų vartus ar jų link mušė 25 kartus. Tai yra tiek pat... 26, man atrodo. Nu, bet žodžiu, tai yra tiek pat, jeigu ne daugiau, kiek Leicesteris, kai prieš Southampton laimėjo 9-0 šio sezono pradžioje, ar ne. Tai, o šį kartą Southamptonas nugalėjo ir puikus, čia Adamso pirmasis, beje, įvartis prie Medlygoje. Nu, puikus ten Aleksandras Zinčenka. Tai, nu, bet įvartis pats gražus. Nu, gražus įvartis, bet nu, negali būti tokių kamuolio praradimų, ką ir sakiau, tai su Liverpool'u žaidė, irgi lygiai taip pat merkė kamuolis, bet niekas nenubaudė. Dabar Zinčenka taip jau lengvabūdiškai, kvailai driblinguoja ties aikštės vidurį ir atiduoda kamuolį, kur nu, City žaidimo stilius ir yra toks rizikingas, kad tu nepasilieki vietos panašioms klaidoms, nes vartininkas pakyręs už baudos aikštelės prie gynėjų, kad pasisiūlytų į žaidinėjant kamuolį, turi gerai judėt kamuolys ir negali taip jo prarast. O kai prarado, nu aišku, reikia pagirti jauną polėją, kad sprendimas genialus iškart smugiuot, kai Ederson nėra vartose. Kitas galbūt bandytų varytis arčiau ir spėtų sureaguoti ten kažkas iš gynėjų, ar tas pats Edersonas išeitų į dvikovą. Tai, nu, genialus sprendimas, bet niekaip nepateisina man įvarčio grožis to, kaip Zinčenka prisigribavo. Ir aš pastaruoju metu buvau įpratęs labiau, kad Mendy dovanoja tokius įvarčius. Bet vat atsistojo ukrainietis, jo pozicija irgi panašia kliurka pasidarė. O dėl tų ten smūgių statistikos, tai nu, iš tikrųjų rungtynės tokios, kur ir progų, ir momentų per akis, ir tiesiog realizuotojai ne kažką tose rungtynėse, o ten Jackas Stevensas ar vartininkas McCarthy's žaidžia galbūt geriausią sezono mačą. Labai smagu matyti Aleksą McCarthy gyvą ir sveiką. Tiesa. ir šita...
ir ne, niekaip nenuginčiasi fakto, kad Saudemptas, nors ir man yra viena iš tų simpatiškų komandų, bet šiuo atveju buvo 11 žaidėjų savoje baudos aikštelėje. Nu, ir pramušinėti 11 žaidėjų baudos aikštelėje yra keblus reikalas. Blokuotų smūgių statistika, dar jeigu paminėtum, ten jų irgi yra beveik 11. Nu, nu, tai puikiai gynyba dar ir taip pasakyti. Nu, galima ir taip pasakyti, bet jeigu tu neįsileidi durno įvarčio, tai ir nebus gal 11 žaidėjų baudos aikšteliai, kur jau turi ieškoti būdų pramušti ir nu, ne visada pasiseks ten. Rikošetai tai prie vartų skraido, kamuolys į vartus nekrenta, nubūna. Ne, tai be abejo, aš sutinku, bet vis tiek vieną nulėmė kitą. Ta prasme, aišku, kad prasileido įvartį durną, bet tai jau pats kaltas, tai, tai viskas, aš, tada tu turi jau arba pramušti, ta arba nepramušti. Tai ir sakau, taip, kad tai sakau. Mano akimis čia problema didesnė ne tai, kad neįmušė, virpstas buvo, rikošetas ne ten urėdėjo, nepasisekė, nepataikė į kamuolį, ten Sterlingas ar kažkas. O problema yra durna klaida ir, ir toks žioplas prasileistas įvartis. Beje, reikėtų pažymėti, kad šitose rungtynėse nebuvo startė Faudino De Bruynės, kurie prieš Liverpoolį puikiai atrodė, juos išleido 57 minutę ir po Fantasy to... čia buvo pulkumėlis. Nu, galima numatyti, kad šitoj sezono stadijoje bus ta rotacija, nes nusitis dėl nieko žaidžia iš esmės. Jo, jo, bet tos metas apmaudumas, kai 57 ar 59 minutė, kai yra taškas arba du, fantasy tau pakeičia žaidėjus. Aš suprantu šitą, jo. Bet tik tai užbaigiant pasakysiu, kad po to dvigubo keitimo mano akimi žaidimas nebuvo geresnis, gal net blankesnis, nes De Bruyne išėjęs, nu, jis akivaizdžiai, jeigu po keitimo išeina, nu, nesijaučia taip gerai, jam pirmi 3-4 perdavimai nesuvaikšto, kur reikia. Tai yra starto vis tiek žaidėjas ir, ir jam kažkaip gal sunkiau išeiti nuo suolo ir pakeisti rungtynės. Nors mintis, aišku, buvo tokie, keitė jie Sterlingą su, su Marezu. Beje, tai yra pirmą kartą per savo trenerio karjerą Pepas Guardiola pralaimi 9 mačius per sezoną. Man atrodo, kad tiek pat lygoje. Kartu, kiek Arsenalas pralaimėjęs ir ja. Šį sezoną Premier lygoje, aišku, lygiųjų mažiau, bet... Trečias iš eilės pralaimėjimas be išvykoje, tai pertint, nes prieš, prieš pandemiją buvo derbis Manchesterio, po to išvyko į Chelsea, dabar Southamptonas. Man tai labai primena viskas, iš tikrųjų, pirmą Guardiolo sezoną Man City'e, kur irgi atkarpomis žaidžia fantastišką futbolą, gali sutriuškinti, atrodytų bet kurią komandą, bet visiškai nėra stabilumo, per daug klaidų gynyboje, per daug tokių rungtynių, kur ir žaidėjai nerealizuoja sukurtų progų ir galiausiai baigęs tuo, kad lentelėje yra ten treti, berods tada finišavo. Nu, dabar taip nebus, nes už nugaros komandos šį kartą netaip sėkmingai renkasi taškus ir nu, jie liks antri, bet kokiu atveju, man atrodo, kiek ten besurinktų. Ar 75 surinks ar daugiau, bet tai apie tą surinkimą antri. Dar noriu uždėti šitą ogę, šitą vyšnelę ant torto, tai Man City dabar gali surinkti maksimaliai 81 tašką. Kai Premier League buvo laikinai sustabdyta kovo mėnesį, Liverpoolis turėjo 82 taškus. Tai reiškia, kitaip tariant, kad Liverpoolis po atnaujinimo galėjo viską pralaimėti ir būtų vis tiek tapęs čempionas. Jo, tai va, toliau. Ignas Birbalas vėlgi klausė mūsų, kas yra geriausia futbolo rodanti komanda po karantino ir ar Manchester United dėtumėte į top 3. Ir aš tai manau, taip ir įvest nori į United rungtynės, kad įdėčiau visgi. Nu. Nes tikrai maloniai stebina. Aš pirmoje vietoje pasilikčiau Müncheno Bayerną, jeigu čia mes ne tik Anglijos lygą statomės, o į antrą vietą, tai tikrai paskirčiau Manchester United. Jų ir žaidimas dabar puikus, ir sudėtis puiki, kai visi atsigavo, ir tvarkaraštis puikus, nenoriu sumenkinti, bet tikrai jo, kiekvieną, dabar, toliau dabar kiekvieną savaitę su Bormutu žaidžia. Tai... Nu, bet, nu, surinko prieš tai tiek kažkokie norėjo, sakykim. Ne, nu, tai tame ir yra esmė, kad jie pirmoji sezono pusėje toje vadinamoje iki Bruno Fernandešo eroje nelabai surinko taškų ir dabar net su tokiu geru žaidimu nėra 100% garantijos, kad jie, pavyzdžiui, baigs ketvirti ar treti, nes vis tiek laukia ta finišo tiesioji, kur varžovai vis dar šiuo metu turi keliais taškeliais daugiau. Bet pagal demonstruojamą žaidimą, tai man tikrai jie didžiausiai įspūdį daro Anglijoje šiuo laikotarpiu po karantino, o visoje Europoje, tai man vis tiek Bayernas labiausiai imponavo per visą šitą laiką, bet Manchester United, nu, reikia pripažinti, fantastiškai atrodo aikštėje, nors ir matai tu juos, kaip sakau, kiekvieną turą dabar Bormuto kontekste, nes su Bormutu 4 iš eilės rungtynės žaidė, bet nu, ir tos Bormutus ne visi taip užtikrintai sudaužo. Dabar bus Vila, kuri kovojo dėl išlikimo, tai pažiūrėsim. 2-0. Sakai? Manau, nu, manau, aš manau 3.
Ne, manau, ten... Jie dabar daug muša. Labai lengva nebus ten tam Birmingeme, aš taip įsivaizduoju, žais prieš labai gynybinę komandą, tai bet vis tiek, manau, pramuš ir turėtų 2-0, dar dėl to, kad Aston Villa pati polime neturi visiškai ginklų. Šiaip kalbėdami apie Europą, jūs dar užmiršot, man atrodo, tokias komandas kaip Realas ir Juventusas, kuris, nu... Realas tai man įspūdžio nedaro, tik rezultatai geri. Matai, čia gal apie apie geriausią futbolą rodantį, tai aišku, tai yra stabilus klubai, kurie gerai žaidžia, bet jeigu taip man atėti, tai aš jau buvo ženklų prieš pertrauką, kad ten susigrojimas jau buvo prasidėjusi, kitaip tariant, Bruno Fernandešo yra. Bet žinai, tada buvo taip, kad Rešfordas traumuotas ilgam iškritęs, neaišku, kaip ten bus. Greenwoodas nebuvo dar toks. Greenwoodas atrodė, kad ateitie žvaigždutė, bet kad dabar ir čia jau gali taip štampuoti įvarčius. Vis dar Danielis Jamesas daugiau žaisdavo startę nei Greenwoodas. Toliau Pogbos iš vis nebuvo ir neaišku, kada jis galėtų žaisti futbolą su raudonais marškinėliais, o dabar pasirodo, kad gali ir visai jam tinka tas vaidmuo to giliau aikštės viduryje. Matičius dabar beje dar irgi labai gerai žaidžia ir sutartė iki 23 metų. Jo, bet Rytis jau užsiminė apie tai, kad vis dėlto dar ta finišo tiesioji laukia ir yra pavyzdžiui Leicesteris ir Chelsea, kurios kaip komandos nėra labai galbūt stabilios, bet vis tiek pirmauja ir lyg ir stojasi ant kojų, bent jau Leicesteris dabar jau pagaliau laimėjo. Ir Vardy pagaliau įmušė. Du kart netgi, ar ne? Pasiekė 100 įvarčių Premier lygoje. Jo, tai ar nebus taip, kad žodžiu, mes giriam United ir vis tiek, pavyzdžiui, lieka penkti, ar ne? Ne ketvirti, ne treti, o penkti. Ir staiga pirmadienį, nes būtent kitą pirmadienį, artėjantį pirmadienį, yra verdiktas dėl City apeliacijos, dėl čempionų lygos ir pašalinimo šios. Ir paaiškėjo, kad apeliacija patenkinama ir City toliau gali žaisti Premier League, iš toje čempionų lygoje. Ir United, pavyzdžiui, penkti su tokiu geru žaidimu. Nu, jie tada mes viską, ką gali į Europos lygą. Ir ten jie, aišku, irgi yra favoritai su tokiu žaidimu, net, sakyčiau, labai ryškus favoritai. Aš šiaip norėčiau, kad yra paskutinis turas Leicesteris Man United. Tai aš labai norėčiau, kad spręstųsi daug. Jo, būtų kaip finalas, žinai, ten, nežinau. Gali būt. Labai realu, kad Leicesteris šiandien su Arsenalu žaidžia. Nu, gali dėl finalas ketvirtos. Dėl ketvirtos. Ne, aš tikiu, kad Vulfsai vis tiek pakils dar. Ei. Pasimatė jau Arsenalu. Nepakils Vulfsai, tai tikrai sprendžiasi klausimas tarp šitų trijų klubų, Chelsea, MU ir Leicesterio. Ir Leicesterio, aišku, prieš Crystal Palace, jau perinant gal prie tų rungtynių, labai didelė pergalė. Ir sakau, Jamie Vardy pagaliau įmušė įvarčius, nors ir tie įvarčiai tokie nukritę, kaip paklaiviškai grūdą, sakyčiau. Bet reikia įvertinti, kad šitas žmogus dar 25 metų, man rodo, žaidęs pusiau profesionalioj lygoj. Kažkokias plieno gamyklos kažkokioj komandai. Taip, dabar jis yra priklauso Premier lygos 100 klubui. Įmušė 100 į savo įvartį Anglijos Premier lygoje ir, nu, kaip bežiūrėtum, man tai atrodo įspūdinga, kai žmogus pačiame atrodytų jėgų žydėjime žaidė dar su mėgėjais, o galiausiai taip išsivystė karjera, kad yra vienas geriausių Premier lygos puolėjų per pastaruosius 5 metus. Jo, ok, Chelsea per šitą savaitę vienas iki pralaimėjo West Hamui, kitą kartą laimėjo prieš Watfordą. Turbūt, kad nestabilu jau minėjom, bet man kitas klausimas pasistojo, kaip sakoma, kas su Jorginho? Viskas nebėra planuose Lampardo jau Jorginho. Jeigu leidžiamas 19-metis Škotas Billy Gilmuras aikštelė vietoj traumuoto Kantės ar Kovačičius, kuris ilgiau traumuotas, tai turbūt liudija, kad Saribolo veidas nelikus Sario turbūt irgi nepasiliks Chelsea komandoje, ar ne? Turbūt keista, nes pirmoji sezono pusė žaisdavo daug ir nepasakyčiau, kad žaidė blogai, bet galiausiai gal ir per tą ilgą pertrauką Lampardas susidėliojo planus, kad vis tiek Kantė turi žaisti atraminių saugų. O Gilmuras tikrai spėjo atsiskleisti ir jaunas žaidėjas, ir jaunimui ten akivaizdu yra gerų šansų gauti savo minutės. Tai jeigu yra tokia situacija, turbūt Jorginho jau planuojamas pardavimui, bet gal mes kažko tai nežinom. Bet jis ant suolo būna registruojamas. Ne, Chelsea, su ko jie žaidžia? Su Crystal Palace, man atrodo. Tai kadangi traumuotas ir Kanti, ir Kovačičius toliau, tai jeigu leis Gilmurą, man atrodo, kad bus aišku ženklas. Šiaip dar pasakyčiau apie Chelsea, vat šitas dvies rungtynės pažiūrėjęs su Watfordu 3-0 ir su West Ham išvyko 2-3, tai man Chelsea šį sezoną yra kaip kebabas toks Lietuvoj, kur užsisakai, nes tu kaip ir žinai, kad nori kebabo, bet jisai
iš tos, to pačio kioskelio vieną kartą būna labai geras, bet vieną kartą būna labai prastas. Reikia žinot, kurią savaitės dieną. Ir tu negali žinot, kada kokį gausi ten, kada kokia pamaina dirba, gal reikėtų jau ten labai daug informacijos turėti iš vidaus, bet tu jos neturi ir nu, tiesiog nori kebabų, imi kebabą, nežinai, kad tam kioskiai jis geras, bet kartais vat, užsirauni ant blogo. Tai vat, Chelsea šį sezoną tokie ir yra, jie gali po dviejų fantastiškų rungtynių pralaimėti prieš bet kurį varžovą, kur neturėtų pralaimėti, taip ir nutiko dabar su West Hamu, pavyzdžiui, kur, nu, man atrodo, Alonso ir Christensenas yra du konkretūs žaidėjai, kurie turėtų atsiprašyti grinai asmeniškai už tą pralaimėjimą komandos draugų. O po to Watfordą 3-0 sunešioja, kur nepalieka abejonių. Ir, nu, vat Pulišičius su Viljanu tikrai puikiai atrodo šiuo metu. Ir net kyla tokių klausimų, Viljanas man rodos kontraktą pratėsi tik užbaigti šiam sezonui, bet toks, koks jis dabar atrodo, turbūt dar galėtų likti komandai, būt naudingas dar bent vieną sezoną, tai tikrai. Mhm. Dar apie lentelės vidurį šiek tiek, kuriame Tottenhamas. Apie incidentą noriu pakalbėti vieną su Sheffield'u rungtynėse. Pelnytai pralaimėta, kas be ko. Bet buvo tas, nežinau, ar matėt visų pirma rungtynės, bet ar komentavai gal ryti, nežinau. Ne, aš komentau tas, kuris buvo po jų. Buvo tas mačas, tas momentas, kai Sheffield'as išsiveržė į priekį 1-0 ir iš karto išlygino Keinas, bet išlygino, kaip buvo nustatyta po to, kai Lukas Mauro nukrito stumimas, kaip ir realiai turbūt, ranka tada prilietė kamulį, kamulis atšoko Keinui. Ir Keinas įmušė, bet įvartis buvo atšauktas dėl rankos. Ir dėl tos taisyklės, nu, ir Mourinho, ir daug kas iš tikrųjų išpandytų Anglijoje, netgi paties Sheffield'o treneris pripažino, kad čia farsas yra tokia taisyklė ir jos interpretavimas. Kaip jūs galvojat, kai ar netrodo, kad ta taisyklė, kai bet kokiu atveju, kai priliečia puolantysis žaidėjas ranka kamuolį baudos aikštelėje, iš karto yra neatsižvelgiama net į tai, ar tai yra tyčinė ranka, ar ten kažkokia akivaizdi ranka, ar nu, kad aplinkybės neaiškios. Mes diskutavom šitą temą po rungtynių Tottenham'o su Man City, kurios baigėsi 2-2. Tai čia buvo gan seniai, koks trečias turas. Jo. Tai labai panašios mintis, man atrodo, ir buvo išdėstytos, nes tada ten neįskaitė įvarčio, kur Laportui brūkštelėjo ten lengvai per ranką kamuolys. Nu, tai daug kas atrodo ir patys žaidėjai kalba ir treneriai, kad jie net nelabai supranta tiksliai, kada čia yra ranka, o kada jau ne. Ir nes ir man kodėl... sičia rungtynėse su Liverpool'u kažkas irgi buvo panašaus. Na taip, ten Marezo įvartį atšaukė irgi. Nors... Bet šitoj, pavyzdžiui, situacijai net, man atrodo, net nelabai buvo Maurai kaip išvengt to. Nes ten buvo prieš jį pražanga. Nes jisai buvo nustumtas. Nu, tai man nelogiškai skamba pati taisyklė, kad puolančio žaidėjo ranka visada yra ranka, o besiginančio jau yra interpretacijos, kada ranka, kada ne. Tai arba visada yra rankos, arba jau tada reikia grinai aiškių interpretacijų, kad jei ten visiškas netyčiukas kažkur truputėlį grybštelėjo tą ranką, tai ar jis puolėjas, ar jis gynėjas, tai nėra taisyklių pažeidimas. Bet dabartinėje situacijoje, nors ir absurdiškai atrodo, bet nu, teisėjai pagal taisyklės įsprendė viską. Tokios taisyklės, Anglijos, kiek suprantu, futbolo asociacija ar Premier League kreipėsi į, kaip jinai vadinasi, į FAB, į CAB, teisėjų, žodžiu, korpusą, kad pakeistų šią taisyklę, bent jau leistų ją kažkaip laisviau. Leistų interpretuoti. Tai, jo. Nes dabar tai tiesiog neišvengiama. Ir, nu, Mourinho, aišku, kaip visą laiką neieško, žodžiu, kišenį, jis pasakė, kai jo paklausė po rungtynių, kur būna tos Sky Sports klausimėlį, paklausė, kaip manote, ar teisėjas pasirinkęs, koks, kuris teisėjas? Čia aikštės tas, tai jis čia ne teisėjas, jis asistentas. Teisėjas ten, Londone, sako. Ir viskas taip gana kandžiai, bet nenorėdamas neva tai kritikuoti. Jo, ir ką dar Arsenalas, dar žiūrėkit kabinose, ar negalim pažiūrėti lentelę? Ir pažiūrėti, pamatysim, kad bent iki Europos lygos vietų, tai nėra baisiai toli, ar ne? Tai jie yra Europos lygos vietoj. Jie yra paskutinėje šiuo metu, ar ne? Ar jeigu Man City šalina, tai ir 8 yra Europos lygos vieta, ar ne? Tai aš nežinau, FA taurė dar priklauso, tas pats Arsenalas gali laimėti FA taurę ir tada iš taurės jau šiaip ar taip patektų į Europos lygos turnyrą, jeigu laimi City, Chelsea ar Man United, tai nu, 7 vieta yra Europos lygos vieta per turnyrinę lentelę, tai kaip ir 7 tradiciškai užtektų. Bet žaidimas pats, aš sakyčiau, yra Artetos tie visi sprendimai ir man visai patinkai tvarkosi ir ten išsišokėlį Gendozy nuramino labai greitai, atvesino, kad tokių vat, žmonių išsišokėlių tarsi nereikia jo komandoje, o dabar pastaruoju metu
tarsi surado tą sudėtį, su kuria galima žaisti. Aišku, aš vis tiek nemanau, kad tai yra sudėtis, kuri ilgoj distancijoje gali stebuklus padaryti, bet šiuo metu visai gerai atrodo ir netgi atsarginis vartininkas va Martinėsas, aš sakyčiau, puikiai susitvarko su savo užduotimis. Tai jie gal labai didelių tikslų dar šį sezoną ir neturi, bet vienas iš, manau, pagrindinių tikslų buvo suformuoti tokį kaip ir komandos veidą, žaidimo braižą, su jaunimu integruot juos į komandą, kuo geriau kontraktų situacijas išsispręs, su Bukayo Saka išsisprendė jau, dabar lieka Aubameyango Lacazette'o ten klausimai. Tai viskas kaip ir neblogai atrodo, bet aišku, didelių kažkokių sensacijų, man atrodo, jie jau nepateiks, nors bus įdomu žiūrėti Šiaurės Londono derbį, kuris dar yra likęs ir ten galbūt ir spręstusi tiesiogiai, kas iš dviejų konkuruojančių Londono klubų šį sezoną aukščiau bus turnyro lenteliai. Dar ir su Leicesteriu šiandien, man atrodo, vakare. Taip. Arsenalas žaidžia. Čia turbūt kitom komandom, kurios arčiau Leicesterio yra aktualu galbūt Arsenalo sėkmė. Gal keliaujame mes turbūt, ar ne, į Ispanija. Kad Marius nieko visai apie anglus nepasakė. Tai jis anglugi nežiūri. Tik, kad tu gerą čia monologą varėjai, tai viskas labai... Dar galim užsiminti apie vakarykštį incidentą rungtynėse. Tu labai trumpai užsiminėjai Evertonas su Spursais ir po pirmo kėlinio. Atrodė, kad Hugo Lorisas norėtų gal šiek tiek prismaukti Soną, nes jau taip aktyviai artėjo, ten tik tai Vinksas, man atrodo, sustabdė. Paskui esą jie nesutarė dėl... Žodžiu, Lorisas kaltino Soną, kad jis praleido kažkur ten Richarlisoną. Kažkaip, kad neišspyrė kamulio tiesiog jo, baigintis kėlinį kuo toliau. Ir po rungtynių jie ten apsikabino, žinot, kaip ta Tadičiaus Golubicko nuotrauka, kur spaudžia rankas. Bet paskui labai įdomiai Mourinho pakomentavo, kad va čia yra gerai, va taip ir turi būti, mes turim kovoti ten ir, žodžiu, ieškot, kas kalti ir panašiai, kas man skambėjo labai keistai. Kodėl, man tai visai normaliai? Aš kažkaip, jeigu bent visą citatą skaičiau, tai daugiau jis nepasakė, tai man atrodė visai logiškai, dėl to, kad jis kaip tik parungtynių su Sheffield'u, jis sakė, kad trūksta aistros, trūksta noro ir jam tokie, nežinau, nepykčiai, bet aiškinimas, tu grįžk pasigint ar ten kažką. Jo, kad nebeingi tai žaidėjus. Kaip tik rodo norą kovoti ir panašiai, aš gal net visai ir sutikčiau, nežinau. Man atrodo, svarbu, kad galima Rūbinė galėjo, aišku, nusinešti iki tunelio tą konfliktą. Bet jeigu nebuvo sugebėta išsinešti, tada nebent pasakė Mourinho neišsinešti Rūbinė. Aišku, ten pas jos Rūbiniai dabar irgi kameros. Tai va, va. Sužinotume ten po metų ar per kiek per tą All or Nothing. Gal iškirptų. Sonas, tai tose rungtynėse bent jau man tai buvo turbūt geriausias žaidėjas, taip jeigu, nu... Man tai kaip tik ne, man kodėl? Iškip trūksta jam dabar čia metu kažkokio greičio. Tai tu jeigu lygini su tuo, kokį mes matėm tai ten, kai... Po pratybų sunku atsigaut. Ne, nu, vat aš tai noriu pasakyti, kad tarkim, raudenį ar pernai jis atrodė tikrai geriau negu dabar atrodo. Turėjo progų, bet pavyzdžiui, vieno iš tų progų galėjo laisvai atpasuoti, kitoj... Nežinau, kitai pasielgti vėlgi. Sprendimai dar šiek tiek šlubuoja toj komandai. Man tai vis tiek šitas rungtynės pasijungus, tai keista matyt, kad Ancelotti ir Mourinho stovi viens prieš kito, žaidžia Tottenhamas su Evertonu. Kažkaip įsijungęs. Nerealas su Juventusu. Galvočiau, kad nu, bent koks Milano derbis čia vyksta. Dar kažkas tokio. Nu taip. Gerai. Žygiuojame į Ispaniją, kur irgi tęsiasi čempionatas, mažiau ten intrigos jau negu buvo dėl pirmos vietos kovojant, bet pradėsiu nuo klausimo, kuris dabar skamba kelias dienas visoje Ispanijoje, bent jau skambėjo savaitgalį, tai tikrai ar teisūs tie, kurie sako, kad teisėjai ir VAR padeda Barcelona? Mariau, tu dabar jau pakalbėsi. O tai nerealu, tai aš girdėjau, kad realu. Atsiprašau, padeda realu. Atsiprašau. Nes kažkaip UEFA labiau pripatęs man toks žodžiu. Aš manau, kad kadangi turnyro lentelės viršuje pakankamai karšta ir karšta ta prasme, kad ta tavo UEFA lona antroje vietoje šiuo metu, o kadangi nu, įtakos turbūt turi žiniasklaidos priemonėms ir taip toliau, tas klubas turbūt nemažiau nei Madrido klubas, tai čia dabar ir jau tos lenktynės taip yra ne žingsnių atsiliekant, o jau gerokai atsiliekant, tai manau, kad tokių visokių pareiškimų ir atsiranda. Aš gal labiau sutikčiau su Zidanu, kuris sako, kad visi tokie pareiškimai yra nepagarba mano futbolininkam ir
Ir mes žaidžiam, mes laimim ir, ką žinau, nu, aš net ir, pavyzdžiui, tas baudinys dabar prieš Marcelo. Jis buvo. Nu, man irgi atrodo, kad turbūt jį reiktų. Ne, tai aš skirčiau. Visi priekaištai buvo ne dėl to, kad skyrė interpretuoti visai, šitą baudinį, bet buvo dargi, pasak Bilbao futbolininkų ir pasak Bertomeo. Nu, į kitą pusę tokio paties neskyrė Ramoso. Jo, buvo irgi užmynė. Taip, taip. Nu, gal nepradėkim čia, kad tokio paties... Ten nuošalė buvo. Reikia paaiškinti kontekstą, dėl ko neskyrė to baudinio ir nebus reikalinga ieškoti kažkokių čia sąmokslo teorijų. Nu, jie taip sakė, kad tokia pati... Bet nuošalė pačio... buvo. Nu, jie, net nenuošalė čia yra esmė. Nu, ta prasme, taigi Sergio Ramosas visų pirma tiesiog slystelėjo ir užlipo ant kojos tam žaidėjai baudos aikštelėje netyčia. Jokio intent. Kamolio ten nebuvo, kamuolys ten net nebuvo pasiūstas. Ten nevyko tuo metu net realus žaidimas baudos aikštelėje. Jau trečias argumentas, jeigu dar reikėtų pastiprinti, tai nuošalė, kurią galėtum surast paskui žiūrėdamas tos pakartojimus, bet nu, tai nėra vienodos situacijos, kaip čia bando nupaišyti, nes Marcelo baudinio situacija yra tokia, kad du žaidėjai bėga prie kamuolio baudos aikštelėje. Ir akivaizdžiai Marcelo pirmas priblokuoja kamuolio, varžovas jam lipo ant kojos. Nu, jis krenta, aišku, taip dramatiškai, bet jis dar turi daryti, kad uždirbtų baudinį. Taip, prieš tai buvo rungtynės, pavyzdžiui, su Getafe 1-0 baigės irgi baudinys. Nu, irgi buvo pražanga baudos aikštelėje, nieko ten labai nepasakysi. Tai neieškočiau čia kažkokių sąmokslo teorijų, aš tik tai gal manau, kad Realo... Irgi čia per daug šlovint jų žaidimo nereikėtų, nes nu, man, pavyzdžiui, paskutinė šitos jų 2-1-0 pergalės įspūdžio didelio labai nepadarė, pavyko išsikrapštyti, išlysti su taškais ir galbūt tai jau buvo sunkiausios rungtynės, kas liko jiems ir dabar jau tikrai laimės tą čempionų titulą, bet stebuklo aš ten nematau, kiek, pavyzdžiui, kita Madrido pusė Skalambija, kad čia fantastiškas Zidano futbolas grįžęs. Bet tuo pačiu nematau aš ir kriminalų su VAR sistema, kur kita pusė iš Katalonijos rėkauja. Tai vat mano tokia nuomonė per vidurį maždaug. Mm. Ramosas, kiek ten tų įvarčių jis primušęs per karjerą La Ligoj? Jis dabar po pertraukos įmušęs yra 5 įvarčius ir jeigu taip žiūrėsim tik tai tą laikotarpį, tai tik tai Gerardas Moreno iš Villarealio yra įmušęs irgi 5, tai dėl to rezultatyviausio žaidėjo titulo gali pasivaržyti. Po karantininio. Po karantininio, taip, taip, po pertraukos. Bet ir šiaip žiūrint, apskritai, jo įvarčių statistika per karjerą, netgi sakykime, ne kiekvienas saugas tiek įvarčių įmuša, kiek šis centro gynėjas. Nu, aišku, ne kiekvienas centro gynėjas baudinius muša. Nu, taip, bet jis ne tik baudinius, aišku, daug sudaro daug nu, didelę dalį baudiniai. Be abejo, ne šiaip... Kol buvo Ronaldo, tai nemušydavo jis. Nemušdavo, aišku, bet ir dabar nu, ne šiaip savus jos muša, nes statistika labai paprasta, 22 iš eilės yra realizavęs, tai įspūdingas procentas ir svarbiausia, kad kai jis įstoja mušt, jau tikrai seniai praeity ten raketa paleista virš vartų prieš Bayerną, jis taip užtikrintai smugiuoja ir net parodydamas vartininkui vos nei kurį kampą muš, vis tiek pataiko taip gerai, kad tas vartininkas, kaip šiuo atveju Bilbao, vartų sargas neturi jokių šansų išsitraukti kamuolį. Nu, tai vis tiek yra lyderis, dar prie to ir tas Bechemo stiliaus baudos smūgis buvo vienose rungtynėse. Nors, pavyzdžiui, su Bilbao, aš sakyčiau, savo tiesioginį tą darbą jis atliko ne taip jau įspūdingai kaip įprasta, nes su Nieke Williamsu, ypač pirmam kelinyje, turėjo didelių bėdų ir ten netgi jaunas brazilas Ederis Militavo, aš sakyčiau, kelis kartus gelbėjo tokiose karštose situacijose jau prie Realo vartų. Bet gynyba jų, nu, šiaip bendrai paėmus atrodo labai tvarkingai ir čia aišku reikia kalbėti kaip visada apie Kazemiro nuostabų žaidimą, kur kartais net nepastebi, bet tas jau atraminis, kur viską išsivalo ir Varanas iškrito, bet vis tiek yra kuo pakeist, toks Vatederis Militavo puikius duomenis turi gynėjas. Jo, reiktų pasakyti, kad ne Azaro dar šiuose rungtynėse nebuvo, kas tokia irgi svarbi, Varano nebuvo, Azaro nebuvo, jie dėl, turi rotuoti dėl irgi, smulkių ten kiek traumų. Tai... Bet su tokia gynyba va, jie ir laimi, 1-0, kur atrodo rungtynės nežaidžia nieko, labai gero, progų minimaliai susikūrė, bet kai jie įmuša tą vieną įvartį ir liko ten 20 ar kiek minučių Bilbao ar Getafe ant jų užlipt, absoliučiai nėra tokio jausmo, kad gali išsigelbėt va, tą komandą pralaimint. Tai aišku, ta gynyba yra labai, labai solidi. Dar apie Ramosą dar norėjau, šiaip, norėtumėt, tarkim, jeigu būtumėt futbolininką, norėtumėt jo savo komandoje? Savo tai jo, bet varžovų tai tikrai ne.
Savo, aišku, visada. Aš beje... Kitaip tariant, kad būtų palapinės vidu ir varytų į lauką, o ne būtų lauke ir varytų į tavo palapinę, kaip sakant, tas pasakymas. Nenužaist prieš Sergio Ramosą. Nežinau šito pasakymą. Nežinai, tipo, kaip ten, nesvarbu. Nu tai, tikrai, žaist prieš Sergio Ramosą nelabai viliojantį idėją, atrodo, žaist su Sergio Ramosu, nu tai... Aišku, jis būna pameta galvą ir negali pamiršti, kiek jis ten yra raudonų kortelių susirinkęs, bet jis kiekvieną kartą daro tai, ko reikia, kad komanda laimėtų ir nu, jis tikras, tikrai kovotojas aikštėjai. Ir jo, nu, aišku, karjeros pasiekimai kalba patys su save, tai aš manau, kad kvailas būtų žmogus, kuris nenorėtų tokio komandos draugo. Aš paguglinau Sergio Ramosas, bet neradau La Ligos kiek iš viso, bet apskritai per karjerą 120 įvarčių. Nuo 16-17 sezono pradžios. Daugiau negu Jamie Vardy, ne? Ne, nu gal ne daugiau. Čia ir su rinktinės, ir su visais kitais. Vardy su visko gal irgi ten perlipė. Bet jis yra įmušęs daugiau įvarčių La Ligoje negu Luisas Figo, Zidanas ar Čiavis. Na, žinoma, Čiavį gal čia mažiau skaičiuoti reikėtų, bet... Nu, Čiavį ir jo... prie įvarčių gal ne taip, bet Figo, tarkim, nustebino mane, nes vis tiek atakuojantis taip. Žaidėjas. Nu gerai, Barsa tuomet, kuris mašas buvo prieš tai, kai žaidė su Villarealiu? Tai su Atletico buvo 2-2 lygiosios. Taip. Ir tada 4-1 nustebinus iš tikrųjų, ne? 4-1. Nes Griezmannas išėjo, gražus įvartis, gražiai žaidė iš tikrųjų kažkaip barceloniškai, čia kažką įrodyti norėjo. Prieš spaudą, kurį labai kritikuoja, ar prieš ką, aš nežinau, prieš save, trenerį. Prieš save gal labiau, ne, nu, tai ir treneris įrodė mano manimu šį beitą, nes tarkim, nu, Barsa vis tiek yra ta 4-3-3 komanda, ar ne? Po to, kai pardavė Neymarą, kuris yra vienas geriausių pasaulio vingerių, tai jie pirko Kaučinio, kuris nėra vingeris, nusipirko Griezmaną, kuris irgi nėra vingeris, ir tada nu, nusipirko Dembele, kuris yra vingeris, bet jis yra vingeris ligoninių palatose labiau. Traumingeris. Jo. Kuriame ligoninės vingeris. Jo. Ir žinai, nu, tada atsiranda tos vat, bėdos, kai buvo su Atletico, kur treneris nežino, kur padėti Griezmaną. Atrodo, vienas geriausių pasaulį atakuojančių žaidėjų, nežino treneris, kur jį padėti. Nu. Ansu Fati leidžia, nes jisai, tai va, vingeris tinka 4-3-3. Bet tose va, rungtynėse su Villarealiu, pavyzdžiui, nu, kaip aš įžiūrėjau, tai atrodytų, kad tokį išdėlioja labiau tą deimantą vadinamą, ar ne? Kur vingerių kaip ir nėra, krašto gynėjai yra tie žaidėjai, kurie turi padengti jau kraštus pilnai, Semedo dešiniai, Alba kairiai. O Griezmannas gauna tada žais taip arčiau Suareso. Messi tada yra laisvas menininkas vos ne 10 numerio pozicijoje, nes nu Messi irgi jau šiais laikais aš vingerių nebepavadinčiau. Tai su ta komplektacija tas 4-3-3 gal net nelabai lipdosi, o vat šitas variantas pabandytas prieš Villarealį ir su Atletico kažkiek panašus buvo, atrodo žymiai efektyviau ir nu tikrai su Villarealiu žaidė ir gražiai ir gerai, aišku prisideda tai, kad prieš Villarealį žaisti yra lengviau nei prieš Atletico, nes Villarealis laiko tą aukštą gynybos liniją, kur Barsa tik ir laukia turbūt tokių komandų, kur galėsi ten į tarpus mėtyti kamuolius ir išbėga Suaresas vienas prieš vartininką, jei nenuošalė, tai įvartis. Su Atletico aš irgi sakyčiau, nebuvo blogas tas jų žaidimas, bet Atletico varžovas rimtas ir paprastoj sezono stadijoje su Atletico sužais lygiom nebūtų kažkas tokio blogo, ar ne? Nu, tiesiog dabar tau. Tai jau nubraukė turbūt šansus kovo dėl titulo. Atletico parodė, kad ne veltui Liverpool'į įveikė. Nu, ten baudinių, aišku, pridalino tose rungtynėse į kairį, į dešinę jo. Nu, ir įvartis vienas buvo į savo vartus. Savo vartus Diego Kostas, kur Messi kampinį užkėlė. Beje, Messi dar nėra pelnęs, ne tai, kad dar nėra pelnęs, bet jau senokai nėra pelnęs įvarčių iš žaidimo. Bet dalina rezultatyvių perdavimų tiek, kad nelabai ką ir prikištum dabar vėl su Villarealiu. Man ta ataka, kuris kulnu paliko kamuolį Griezmanui ir Griezmanas perkelė vartininką, nu tai jau tikras saldainis. Ten ir tas smūgis toks atrodo, iš pradžių galvojau, kad taip ir per vartininką ir nusileido tiesiog, bet dar lietė skirsinio dalį šiek tiek, tai jo. Taip jau precisiškai. Toks smūgis, kur labiau pats Messi kairę koją tokius daro, bet Griezmannas aišku irgi yra pakankamai gero lygio, kad galėtų atkartoti tokį smūgį. Aišku, nepaisant visko, panašu, kad Realas laimės čempionatą ir Setienas... Nežinau, ten pradedant, aišku, visa klubo vadovybė apskritai yra problemų Barcelonoje, bet kažkokie sprendimai vis tiek turbūt bręsti prieš kitą sezoną. Tai Šarą paėmė.
Nu, kampe pristatė, ne? Jo. Nu, jo stadione, kaip ten, ar ne 15 minučių irgi rašė, kad stadione pristatė. Tai žongliravo kamuolį, kaip naujokai Barcelonas visi daro. Fantastika, tiesiog. Bet jo, Andžejus Vincelovičius klausė, jeigu Čiavi taptų Barcelonos treneriu, apie jį beje kalbų jau būta ir keičiant Valverdį, jau šią vasarą, jeigu taptų Čiavi Barsos treneriu, kaip manote, ar Čiavi galėtų tapti Jasikevičiaus pavyzdžių futbole, ar visgi jis dar nėra pasiruošęs tokio lygio klubo treniravimui? Nekalbėsim gal mes apie trenerį, kurio treniruojamų komandų niekada nesame matę žaidžiančių, ką jis daro Katare, aš tikrai neįsivaizduoju ir nežinočiau kaip tai įvertint jo tą įdirbį ten. O ateitų, vis tiek matytum, kad ateina treneris į Barsą be patirties vyriausiojo trenerio pozicijoje tokiam aukščiausiame lygyje. Nu, tai jam irgi būtų lygiai toks pat didelis spaudimas. Bet matai, patirties, Pepas... pareiškia... Nu, Pepas atėjo iš Lamasijos. Nu, jisai su B komanda Barcelonos darė didelius dalykus, bet vėlgi, kai jis bet buvo... Bet tai vis tiek gal netokio... Nu, tai kai jis buvo paaukštintas, tai tu žinai, kiek buvo skeptikų. Ir jis pirmas rungtynės ten pralaimėjo kažkur tai Getafe ar kur, ir paskui strigo komanda ir nu, ten jį labiau kritikavo, nei kad kalbėjo, koks čia puikus wunderkindas ateina. Tai, nu, Čiavi, tik tai, kad Barsos aplinko žmogus, bet... Tai aš galvoju, kad jisai vis tiek yra ilgametis klubo žaidėjas ir toj akademijoje sėdėjęs, ar ne? Tai tiesiog jisai pažįsta visą tą Barso stilių labai gerai. Nu, bet klausimas... Setienas ar... gali būti fanas, žinai, krufizmo, bet tik fanas. O čia yra gyvenęs tuo 20 bet metų žmogus. Dabartiniai žaidėjai, kuriuos jie turi, gal net netinka atkūrinėti tą seną Barcelonos futbolo stilių vat, su 4-3-3 sistemom. Tai žaidėjų korpuse, ką jie daro, ten irgi nu, turi būti vis tiek kryptis vieninga, ne tik treneris su tam tikrom idėjom, bet ir žaidėjai, kurie tinka jo idėjom. Tai aš dar duočiau galų gale ponui Setienui pabaigtą sezoną, nes yra čempionų lygos blitz turnyrėlis, kur nu maža ką, jeigu ten sužaistum ir netikėtai pasimtum trofėjų, tai nu, nelabai ir pasakytum, kad blogas tas, toks jau blogas tas sezonas buvo. Jeigu neklystų, tai čia vis ir pratėsė sutartį beje su tuo Kataro klubu, kas taip sakykime, bet ten yra kažkoks punktas, kad kaip Šaro atveju, kad gali išeiti į Barceloną. Ne, bet ar išpirk, nes dažnai būna, kad sutartys ir pratesimos tam, kad klubas, kuris išleistų, užsidirbtų dar šito. Bet kitas dalykas, jeigu taip žvelgiant į patį, kaip žmogus supranta futbolą, tai aš manyčiau, kad nu, kaip vienas supranta futbolą, kaip kitas krepšinį, tai aš kažkokį paralelį galiu taip išvelgti, nes man atrodo toks su vokimas futbolo, koks yra, kokį turi Čiavi, tai nu čia irgi taip. Sunku dar kitą tokį surastą. Nu, jo. Bet aš galvoju, tvarka bus tada, kai visi departamentai dirbs vieningai. Tai faktas, dabar yra, mes jau trečią turbūt podcastą iš eilės kalbam apie artėjančius rinkimus, kas manau, kad aš jau kažkaip tikėjau, kad nuo tų rinkimų rezultatų priklausys ir Šaro ateitis. Nu, pasirodo, kad viskas užbėgta metais anksčiau. Dėl Čiavio aš kažkaip jaučiu, kad visgi tas antras variantas pasibaigs rinkimai. Bartomeu turbūt neliks poste ir tada labai tikėtina, kad kitas sūnus paklydėlis sugrįš namo. Tai čia Rytas užsiminė apie čempionų lygos atsinaujinimą rugpjūčio mėnesį, tai lyg ir paaiškėjo, kad netrukus paskelbs FIFA, kad tie 4 likę aštuntfinalio mačai bus rengiami ne Portugalijoje, o namų stadionuose Manchesteryje, kur ten Barcelonoje, Barcelonoje ir dar vienam, ir Turine. Ir Turine, jo. Tai šitas... Nu, matai, Didžiojo Britanijoje dabar priimtas irgi buvo 6 dienom įstatymas, kuris leidžia jau tuos sporto renginius tarptautinius irgi, nu, anksčiau tai varžė, dabar tas karantino sąlygas sumažino, dėl to tos spekuliacijos tokios ir atsirado dabar pastarosiu dienom. Setieną su Barsa dar turi ten tą frontą, nors vis tiek mano akim, tai šį sezoną Barsa labai prastai ir chaotiškai atrodo ir persineša jau į aikštę turbūt viskas iš prezidentų kabinetų. Su Valverde galima prisiminti, kaip stenėjo komanda pirmojo sezono pusėj. Setienas atėjo, kad ir man patinka jo požiūris į futbolą, bet kažko labai teigiamo neįnešė į komandos žaidimo, į mikroklimatą atrodo dar labiau, nes ten man vis jokinga, kai tą jo aktyvų asistentą rodo ant suolo, aš pavardės neįsimenu jo.
Tai, tai jisai ten bando su Mesiu kalbėtis, bet Mesis numeta gertuvę, nusisuka kažkur nueina. Tai jis geltoną kortelę ten gauna už savo emocijas, vis tą kaukę ten krapšto, taiso. O Setienas ramus jau sėdi, įvartį įmuša, rankas į viršų pakelia, bet tas asistentas ten matos jaučiasi tokiu gan svarbiu, svarbia klubo dalimi labai. Tai kaip ir sakėm, turnyro lentelė liudėja 4 taškų persvarą, kurią Realas turi prieš Barceloną, liko kiek? 4 turai? 4 turai. Taip. 4 turai, dabar Realas su Alavesu su Brodžais, Barsas su Espanjolu miesto derbyje. Ir turbūt palaidos Espanjolą jau galutinai, nes panašu, kad krenta jisai į La Liga 2. Trečias Atletico irgi artėja sėkmingai prie Čempionų lygos Sevilla. Buvo kažkada prieš kelias savaites klausimas dėl Villarrealio šansų, bet vat, šitas pralaimėjimas Barsai matyt... Jo, jie dar ir su Realu žais, tai... Laidoja. Bet į Europos lygą taip, taip. Pateks ir šiaip, nu, komanda tikrai tokia labai simpatiška, kaip Sociedadas buvo iki pandemijos. Ta tokia ne po pandemijos. Maloni komanda, tai po pandemijos Sociedadas dingo, bet Villarrealis užėmė tą poziciją. Šiaip iš La Ligos dar labai norėčiau pažymėti vakar įvykusios rungtynės Sevilla su Eibaru. Jei nematėte, tai gal reikėtų pasakyti, kas vyko rungtynių pabaigoje. Mačas baigęs 1-0, Sevilla laimėjo. Labai kovingos rungtynės, Eibaras ten progų turėjo tuntais, bet jų neišnaudojo. Lukas Okampas pelnė vienintelį įvartį, o pabaigoje per teisėjo pridėtą laiką Tomašas Vaclikas, išbėgdamas į dvikovą su varžovu, susižeidė, ten virpsta kamuolys, apsikinė Sevilla, jo, labai rimta trauma, žodžiu, su neštuvais buvo išgabentas už aikštės, ir Sevilla nebeturėjo keitimų, tai parodė didelį norą pasimt vartininko pirštinės, tas pats Lukas Okamposas įvarčio autorius, atsistojo į vartus, ten buvo likę sekundžių reikalas. Iki, jau penktam atrodo pridėta minutėjo. Iki pabaigos mačo sekundžių reikalas, kiek liko, bet esmė, kad Eibaras išsimetinėja kamuolį iš užžibio arti gan varžovų vartų ir nu, meta jau ten viską, ką turi, įskaitant savo vartininką Dimitrovičių į puolimą ir įmeta tą granatą iš užžibio į baudos aikštelę ir tam pačiam Dimitrovičiui vartininkui kamuolys prie kojos, iki vartų kokie 5 metrai ir Okamposas vartininkų tapęs atlaikė tą smūgį, kur net nebuvo jis toks labai jau lengvas, tai šiuo atveju Eibaro vartininko smūgį atlaikė vartose stovėjęs Sevijos krašto saugas. Ir dar po to buvo antras šūvis, kur jau Jesusas Navasas nuo linijos nukrapštė kamuolį ir tada jau finalinis švilpukas, bet tokia dramatiška pabaiga. Senokai nesu kažko tokio panašaus matęs. Skaičiau šiandien, kad sakė Lukas Okamposas, kad aš treniruotėsiu tai dažnai ten, atsistoju į vartus, viską čia, bet sako, niekada neįsivaizdavau, kad va, rungtynių metu, bet akivaizdu, kad nu, treneris žino, kad būtent to Okamposas turi tas pirštinės ten imti ir yra net tokiem pasiruošę. Normalu, tokį šeivą padarė visiškai. Jo, vis, ir jis nu, iš kiek ten 2-3 metrų, ta prasme labai tikrai, aišku, tie instinktai gal ten kažkiek suveikė taip natūralus, čia jau gal, bet atlaikyta labai džiaugiasi beje po rungtynių, ten taip kai laimėjo vos ten, nežinau, svarbu trofėjų, tai man geras tikrai epizodas. Man patiko dar čia praėjusį savaitgalį Valladolidas, žaidė, neatsimenu su kuo, laimėjo 1-0 ir kažkuris žaidėjas Twitter'e labai tokį jausmingai pasidalino mintimis, tokia trumpa mintimi, kad daug kas galvoja, kad Ispanijoje ir iš visų įdomios yra tik 2 komandos, tai yra, aišku, Barsa ir Realas, bet čia labai daug vyksta įdomių daug dalykų, kovų ir aistra dega visi ir taip toliau, tai man patiko. Alavesą nugalėjo. Jo. Bet įmušė ten 88 minutę pabaigoje. Jo, bet, nu, žodžiu, tų emocijų tikrai lygoje yra daug ir ypač Valladolidui, kuris šiaip nėra ta komanda, kuri pastoji stabiliai lieka lygoje, tai šį kartą, man atrodo, labai jau arti yra užsitikrinimo likimo lygoje. Nu, bet ką jisai sako, tai man atrodo, Ispanijoje tiesiog taip susiformavo ir tai yra ne tik La Ligos, bet toks kultūrinis reiškinys, kur nu, 2 klubų dominavimas persiduoda ir į spaudą, ir į žmonių kasdienius gyvenimus tiesiog, taip. Kur, nu, sakykim, ten Anglijoje ar Vokietijoje, nu, irgi yra tie didesni klubai, ar ne? Bet, nu, nėra, kad jie ten kontroliuoja savo dienraščius, savo žiniasklaidos priemonės, vis tiek kažkaip daugiau fokusas į futbolą, o ten
tų dviejų klubų dominavimas, nu ir visur, ir politikoje, kur be pažiūrėsi, tai nu, natūralu, kad ir dėmesio ten daugiausiai jiems. Beje, kai Šaras tapo treneriu, aš kažkaip taip vis tiek jaučiau, kad ispaniškoji spauda neuždės tos naujienos ant savo viršelių, tai jeigu galima sakyti ten Marka arba SS, faktas, kad neuždėjo, bet ne, mačiau, aš žiūrėjau, Mundo Deportivo uždėjo per visą, tai vat aš šiaip prieš šitą būčiau statęs, kad visgi liks nuo šaliai sport, vėlgi leidžiamas Katalonijoje tik tai viršui tą juostą, ten jau Šaras iškėlęs rankas, o pagrindinė buvo su Griezmannu susijusi kažkokia žinia, dabar tiksliai neatsimenu. Su Griezmanno žinutėlė yra futbole svarbesnė negu krepšinio. Tėvas ten Griezmanno kalbėjo. Bet Mundo Deportivo, taip, ten su Viltis, visas titulinis puslapis, viskas buvo gražiai. Na ir Donatas Paulauskas dar prašo papasako trumpai apie La Liga 2. Marius gal žinos, arba kažkas iš jūsų žinos, kas ten kilt turėtų į pirmąją La Ligą. Man atrodo, Elčia yra vienas iš tų klubų. Nu, tai telefonas žinos. Jo, tai gerai, išsitraukim telefoną, bet jis taip pat prašo papasakoti šiek tiek apie La Coruña's Deportivo klubą, vieną iš trijų klubų nuo 2000 metų laimėjusių Ispanijos čempionatą, triukšmavusią ir čempionų lygoje, kurioje pasiekė pusfinalį. Ne iš keturių. Ne keturių Valencija irgi laimėjo. Kelintais metais. Nu, tikrai 21 amžiai. O tai dar ir Atletikas laimėjo. Tai ir Atletiko dar laimėjo, jo. Nu, žodžiu, vienas iš nedaugelio. Vienas iš keturių. Gaiska Mendieta laimėjo. Tu čia vienas iš penkių. Nu. Gerai, aš tik klausimus skaitau. Gerai. Būčiau pasakęs, vėliau. Tavęs nekaltinam. Kas nutiko, kad jau keletą metų La Ligos 2 apačioje šitas klubas apsistojęs, pinigų steikius ar kitos priežastys, būtų įdomu išgirsti, jeigu turit informacijos. Tai informacija, aišku, yra internete, kurią galima susirasti, bet aš galiu trumpai papasakoti. Tai iš tikrųjų praėjo lygiai 20 metų nuo to pavasario, kai laimėjo Deportivo Primera. Šiuo metu yra 31 pozicija žemiau, jeigu taip žiūrint, tai yra 15 vieta La Liga 2. Iš 22, man atrodo, komandų. Ne? Jo, bet ilgą laiką buvo ir dugne, tai ten tik tai treneriai pakeitus trečią kartą, beje, pasikeitė šiek tiek situaciją, bet nuosmukis iš tikrųjų, jeigu taip kalbėti, nebuvo, jis labai staigus, bet priežastis yra tradicinės. Tada, kai laimėjo La Liga, tada iškart po titulo 2 sezonus buvo antra vieta, tada dar 2 sezonus buvo trečia vieta, tada 2-3, 2-4 buvo čempionų lygos pusfinalis, bet tada bent jau pačioje Ispanijoje rašoma, kad trenerio Javiero ir Uretos metodai, kaip pasakyti, buvo išlukštenti. Kitos komandos priprato žaisti prieš Deportivo ir keletas nesėkmių, plus taip pat finansinės problemos, kaip aiškėjo vėliau susijusios su tiesiog labai prasta vadyba, kaip Leeds United savo laiku, man atrodo, kažkas panašaus. Gerieji žaidėjai, aišku, išvyko ir prasidėjo. Iš pradžių buvo tiesiog tokia stagnacija lentelės viduryje, o paskui prasidėjo ir iškritimai iš lygos, užaugo skolos. Kaip minėjau, klubo prezidentas Augusto Cesaras Lendoiro užsuko ir čiaupelį, nors anksčiau dar iki čempionato titulo buvo ir tokie kaip Bebeto, Rivaldo žaisdavo Deportivo, tokie 90s žvaigždės. Ir 2013 metais ir 2011 buvo iškrista iš lygos, paskui vėl grįžta 2014 į La Ligą ir išlaikyta 4 sezonus buvo čempionate ir kai iškrista buvo, irgi nieks nelabai abejojo, kad grįš iš karto vėl į pirmąjį divizioną klubas, bet pasamdė Clarence Zeedorfą trenerių ir su Olandais turbūt dažnai būna treneriais, kad jie turi neretai seriją prastų mačų ir tokia pat serija ištiko ir Deportivo ir treneris buvo atleistas, bet tai neišgelbėjo nuo išlaikymo lygoje. Ir, sakau, šį sezoną netgi paskutinėje vietoje La Liga 2 labai netrumpai laikėsi Deportivo, bet pasamdė trenerį Fernando Vázquezą, kuris atvedė komandą į 6 pergales iš eilės, man atrodo, ir dabar yra aukščiau komanda 12 ar 15-22. Jo, 15 vietojo. Tai La Coruña's Deportivo yra toksai ispaniškas Sunderlandas. Irgi didelis klubas, ambicijos kilt, bet tai kalbant apie pakilimą, tai pakritimai. Kaip tik reikėtų sakyti, kad jau Kadisas turbūt tikrai ateina iš pirmos vietos su 66 taškais, ten dar liko 4 turai, tai dar gali kai kurie dalykai pasikeis, bet kol kas taip yra jie pirmi, USK antra, o
tose play-off pozicijose yra Saragosa, Almerija, Žirona ir Elčia, tai visi klubai matyti ne taip seniai buvo primerui. Bet ten nuo šeštos iki, tarkim, devintos vietos yra tik tai du taškai iki dešimtos. Nu tai va, tai ten dar gali daug kas pasikeisti. Į tą kvalifikaciją jo dar daug, daug komandų pretenduoja. Keturi turai, o šiaip aš dabar pagalvojau, suformulavo kai klausimą mūsų klausytojas, tai jis gal turėjo menį vienas iš trijų Berealo ir Barsos klubų, kurie laimėjo titulą, tai tada jis teisingai suformulavo, nes yra Deportivo Valencija ir Atletico. Tai tikriausiai gal turbūt, kad dar turėjo menį. Mes čia blogai gal interpretavom, o ne uždavęs klausimą. Kai jis kai tai tiesa, tai žinai, nu, gerai, lengva jo, sumaišyti. Bet aš įsivaizduoju, kad tą jis turėjo mintyje. Jo. Šiaip toks paprastas vat, pavyzdys, man atrodo, gerai labai iliustruojantis tą visą Galisijos klubo realybę yra toks, kad Javieras ir Ureta, tas plikis vadovavo komandai kiek 7-8 sezonus. Per pastaruosius 7-8 sezonus komanda treneriai keitė 13 ar 14 kartų, tai vat toks. Ai, tu kaip konservatyvus žmogus, ar ne, esi linkęs prie vieno trenerio erų? Ne, bet ten savininkui Tino Fernandesas, man atrodo, tokia pavardė, tai ten yra, nu, daug dėl tų visų transferų, dėl keistų ten pirkinių trenerių keitimų. Taip, čia jau tas naujasis prezidentas. Taip, taip, taip. Aš dar paminėčiau tokią klubą kaip Malaga, kur buvo staiga atsiradę dideli stambūs investuotojai ir vienu metu suformavo komandą, kur treneris Manuelis Pelegrinis, o žaidžia tokie vat, žaidėjai kaip Isko ir panašus ir nuėjo iki pusfinalio UEFA čempionų lygoje, bet kranelis užsisuko ir Malaga dabar irgi yra, kur turbūt toj pačioj antroj la lygoj. Kai tokiais atvejais, man atrodo, kad kai užsisuko kranelis, kai tu turi jau pinigų, pripranti ten, kad ir trumpai buvo, ir kai staiga tas kranelis užsisuko, tu praktiškai gaunasi taip, kad neskaitant skolų, dar turi visą piramidę bandyti statyti iš naujo. Ne tik, aš kalbu apie akademijas, bet apskritai visą klubo struktūrą susiformuluoti taip, kad tu neitum į skolas toliau kas met ir panašiai. Tai yra, nėra lengva, pavyzdžiui, va dabar va, iš kokio nors, nežinau, Mansičio štaiga, žinai, pabėga Abu Dabio investuotojai. Nu, Mansičio lengviau būtų. Lengviau, nes Anglija ir daugiau pinigų apskritai turi. Bet, nu, apskritai turiu meni, kad, nu, jau turėtum tada svarstyti pamatus iš naujo dėlioti savo klubo. Gal Mansičio ne tas pavyzdys, bet, nu, kokį čia paim klubą, nu... Sūduva. PSG, PSG va, pavyzdžiui. PSG išvažiuoja Kataras iš PSG. Ir ką tada? Nu jo, va tokia Malaga, tai jie ir laikėsi, kol pardavė, aišku, gerus žaidėjus už normalius pinigus ir tol dar gyvavo, žaidė kaip vidutiniokai La Ligoje, bet kai jau iškrenta, tai paskui klausimas, ar atgal į viršų, ar dar giliau į dugną grims. Tai ką, gal užbaigėm su Italija. Nu, Vokietiją mes minėjom pradžioje, bet galim pasakyti, kad Verderis lieka Bundeslygoje. Nu, ir finalas turės, kaip būtų buvo sužaistas. Jo, Verderis lieka vakar ten tokiose nekokybiško futbolo, bet labai kovingose rungtynėse. Nekokybiško, bet nuo širdaus futbolo rungtynėse, ne? 2-2 sužaistas su Heidenheimu. Bet visada pirmavo, tai, nu, taip užtikrintai, sakyčiau. Jeigu pirmam mačia ten... Nu, bet... Pagal tai, kiek progų švaistė, tas užtikrintumas dingo, kai 85 minutę praleido ir vienas-vienas, tai jau ir iš trenerio veido matėsi, kad nerimas atsiranda. Jo, bet vienas-vienas vis tiek rezultatas dar buvo, buvo Bremenui. Tai šiuose rungtynėse, pavyzdžiui, man ir pirmasis teko matyti, tai pirmose ten nors žaidė namuose, bet Verderis taip, nu, tikrai blankus toks buvo mačas, pasibaigė be įvarčių, antras baigėsi 2-2 ir įmušė tą gan ankstyvą tokį. Nu, įmušė, tai tu čia taip nu, pasakėjai ne visai, pasakodamas, koks tas įvartis buvo, tai labai rekomenduoju pažiūrėti pirmą šių rungtynių įvartį, kaip Heidenheimo gynėjas techniškai Griezmano stiliumi čipavo savo vartininką. Ir beje, Verderiui tai bus 57 sezonas Bundeslygoje, antra po Hamburgo komanda. Ir Claudio Pizarro baigė karjerą vakar, bet gaila ne aikštėj, taip ir neprireikėjo, nepasirodė aikštėj, bet baigė jau, būdamas 41 ir jau perėjus dirbt pilnai trenerių štabe Verderio. O paskui iš Verderio štabo į Bayerno štabą. Kažkaip, man atrodo. Beje, Bayerno jaunimas irgi šį savaitgalį laimėjo trečią Bundeslygą, jeigu taip galima. Nu, turbūt jau ten ne Bundeslygą, o trečią į divizioną, bet negali kilti
į aukštesnį Teisinė. Pagal taisyklės, kadangi jeigu yra pagrindinė komanda pirmam arba antram divizione, tai... Trečia vis dar, man atrodo, žinok, Bundesliga, ketvirtos yra regioninės. Jo, tai turbūt, tai ir įdomus dalykas tas, kad jie iš ketvirto diviziono šiemet debiutavo tam trečiam divizione ir... Bet ten buvo šį sezoną tokių žaidėjų kaip Zirgzė, kaip tas prancūzas. Jo. Kuzansą netgi leido? Ne, Kuzansą. Ai, leido, tai tada aišku atlaikėjo. Tai jie, nu, juos leisdavo ir ten, ir ten, tai žodžiu. O tai dabar kyla ta komanda, kuri antrą vietą užėmė? Ar? O tai pasistumdo viskas laikdėlį žemėje. Jis būna atveju, kai net nesistumė, tiesiog palieka. Nu. Ne, tas man atrodo, aš 100% negarduotas, bet logiška turbūt, kad stumsis ir... Nu ir taurės finalas įvyko Vokietijos, Pokalis, Bayernas laimėjo, nuostabu, ką galim pasakyti apie šią staigmeną. Labai panašios rungtynės kaip lygoj buvo netaip seniai, kur irgi 4-2 pasibaigė, tai man atrodo ir treneris bosas ant to paties grėblio lipo su savo auklėtiniai, su aukšta gynybos linija prieš Bayerną ir Bayernas labai susikaupė, sakyčiau, žaidė puikų pirmą kėlinį, labos nuostabus baudos smūgis. Įmuštas ir Gnabry, aišku, puikiai pasinaudojo varžovų klaidą. Nu šiaip, pirmam kėlinį visiškas dominavimas ir žaidimo kontroliavimas. Antram, nu jau Bayeris parodė, kad tikrai gali pakovoti ir ten labai nelaimingai taip sukrito kortos, kai prieš tuščius vartus gavęs kamuolį Folandas nepataikė į kamuolį, kur turėjo garantuotai mušti įvartį, o po minutės Lewandowskis iš 25 metrų paleido raketą, kur Hradecki bandė atmušti, įsimušė savo atgal. Ir tada 0-3, net kai sušvelnino rezultatą, tai jau nelabai... Nu, ko čia taip žiūri? Galvoju, man atrodo, kad tu komentavai sukės. Nu, aš komentavau. Kad rungtynių pabaigo, aš galvoju, ar taip gerai atsimenu, ar ne. Nu, tai, jo, taip. Kai prašėt, kad Folandui duotų muštų baudinį, nes vertas rungtynėse. Davė muštų Havertzui, čia gal buvo Havertzas sveikinimo smūgis, nežinau, bet tokį tobulą baudinį įskraidino į viršutinį kampą, taip piktai visą neigiamą emociją išliejo į tą baudinį. Tai nu, aišku, laimėjo geresnė komanda čia. 13 dublis, beje, Bayerno, 20 taurės trofėjus ir antras iš eilės, nu, kad dublis būtų. Nu, dėl Bayerio pykčio, tai irgi suprantama, penkta vieta Bundeslygoje ir pralaimėtas taurės finalas, toks... Nu, pagal tą... Per truputį... Toks Neverkuzano stilius, ne? Pagal tą klišę... Šiaip tai pripratė, nu. Jo, tai pagal tą klišę dabar jiem dar reikėtų Europos lygoje išeiti į finalą ir pralaimėti. Po pendeliu. Nu, va, būtų tada jau visiškai pilnas paketas. Bet jau tada bent jau būtų du kart per metus vicekuzinas. Nu, jo, jau čia turbūt. Never kuzinas, žinai. Nu, šiaip pat tų rungtynių va tokie yra akcentai, kad gal Havertzo paskutinės rungtynės, gal Tiago va atsisveikino jau su Münchenu. Teisingai, pasakom šitą variantą, kad nu, tikrai nemenki ganda eina, kad Tiago į Liverpoolį atkeliaus. Ir jeigu tai bus, tai turbūt keitos ateitis irgi. Ne, nu, tai pamaina Lalanai. Sakai. Ne, nu jokauju. Ne, bet kai tą galim turbūt visi pripažinti, kad nu, nelabai pateisina lūkesčių. Nu, dabar, koks perdavimą, dabar po karantino gerai atrodo. Okay, bet šiaip tai, kai renkasi iš pilno sąstato, tai neleidžia jo į startą. Klopas niekada beveik. Nu, tai yra geresnių, bet faktas, kad nu, pastaruoju metu tai labai neblogai lošia ir tas perdavimas man, pavyzdžiui, nu, tikrai labai pastarosios rungtynėse patiko. Kur. Ne, nu, bet jeigu ateina toks žaidėjas kaip Piago, tai nu, aš įsivaizduoju, kur dabar... Visai aukščiau negu... Dabar įpratė, kad Fabinho, Hendersonas, Vinaldumas yra ta šventoji trejybė aikštės viduryje, tai Piago gali atraminių saugų stuoti, aišku, kitokio stiliaus nei Fabinho, bet labiau aš įsivaizduoju, kad jis imtų Vinaldumo Hendersono minutės, o Hendersonas kapitonas, tai tikėtina, kad daugiau būtų grinai tokia Tiago Vinaldumo rotacija. Vis tiek žaidėjas patyręs, tai irgi nebūtų tas, kur jau ten žaidžia visada kiekvienose rungtynėse. Kiek, kokie 32 turbūt, kažkas tai tokio, 31 gal. Man kažkaip atrodo, kad 29, bet gal klystu. Bet man ramiau, kai jisai sėdė ant suolo lemiamuose mačuose ir tokių klaidų kaip Zinčenkos aš nematau rungtynėse, tai ta prasme su Tiago aš matydavau tokių ypatingai čempionų lygos, jeigu tas stadijas lemiamas prisiminus pastarųjų metų, tai dabar tokių klaidų nėra ten visi. Kimikas puikiai
tvarkosi. Nu, aš sakyčiau, Tiago puikus žaidėjas. Tai bet... aš neneigiu, kad puikus, bet nu, yra tokių kritinių klaidų, kurios kainavo per pastarąjį penkmetį nu, tikrai labai labai daug. Tai tau su Bernatu, kaip suprantu, vienoje lentynai. Nu, abudu ispanai. Aišku. Visada. Ne, bet Bayernui nebūtų kažkoks dramatiškas nuostolis, man atrodo, su to, kai jie turi, o Liverpooliui pastiprinimas. Kaip, tai jau labiau, kad dabar nelabai jisai ir žaisdavo pastaruoju metu Thiago. Įdomus buvo tose rungtynėse epizodas, kai ir Thiago, ir Coutinho vienu metu žengė į aikštę po keitimo, toks irgi atrodo, kad nu, ar čia tik tai ne tas atsisveikinimas toksai. Ir dar vienas epizodas, kad užfiksavo bent Vokietijos žiniasklaidą, kad Havertzas po to baudinio, aišku, jau ten ir nesidžiaugė, taip to, tokia buvo žinutė pasiūsta, aišku, akivaizdu, kad jau tu pralaimi tą finalą, tai ir džiaugtis gal ne, nebuvo pagrindo, bet kažkaip ne, nešventė įvarčio, va taip, vokiečių žiniasklaida pastebi, kas irgi su... Man tai būtų absurdiškai išvestų. Jo, bet nu, man irgi keista sakytis, kad čia su ta mintim, kad jau gal... Marškinėlius reikėjo nusivėl. Nežinau, tai, nu, tai va. Ką ta spauda prigalvoja, nežinau. 691 žiūrovas, beje, buvo tam 75 tūkstančių vietų stadione, kas taip, nu, atrodo tikrai... Šiandieniniam karantino sąlygom tai baisiai atrodo tas Berlyno olimpinis stadionas, toks visiškai tuščias ten su tais, nu... Bet Schweinsteigeris kaip gražiai atrodo, ne? Ai. Fantastika, kaip išsilaikęs žmogus iš Amerikos grįžęs. Gerai, gal mes užbaigėm, kaip minėjau, jau anksčiau Italiją. Mario, prieš tai sakėjai, kad Juventusas yra viena iš tų komandų, kur tikrai tavo manimų viena geriausių. Sakykim, futbolų rodo po karantinų ir po pertraukų. Kodėl? Nes laimi? Ar dar kažkas tai žaidime pačiam pasikeitė gerai? Jeigu taip atsiminsiu gerai, tai prieš dvi savaitės mūsų klausė skaitytojai, kas čia Cristiano Ronaldo, jau tas saulėlydis ar ten, ir tada sakiau, nereikia čia panikuoti dviejose rungtynėse, ar kaip ten dviejose finaluose buvo neįmušęs ir nu, jis dabar pradėjo mušti ir jau visi, atrodo, seniai užmiršo tas spekuliacijas ir vat, rezultatai geri. Juventusą savo taškelius renka, dabar laimėjo Turino derbį visiškai 4-1 rezultatas, reiktų pasakyti. Įdomu tas dalykas, kad Ronaldo įmušė šiek tiek išskirtinį Turine įvartį, nes tai buvo 43 bandymų įmuštas baudos smūgis, taip, 43 net bandymų prireikė tam, atstovaujant Juventus ekipai, kai iš viso jis per karjerą 46, man atrodo, yra įmušęs baudos smūgius, atsimenam, kad realiai, nu, tai būdavo gan dažnas reiškinys. Tai dabar viskas užtruko, bet muša įvarčius, dominuoja, o tuo tarpu pagrindiniai varžovai merkia taškus ir Lazio jau nu, 0-3 prieš Milaną toks... Nu, aš vis tiek manau, kad Juventusas, kaip ir Bayernas, turi pasiimti dublį savo šalį, tada gali kalbėti, kad puikiai atrodė, bet dabar nepasimiršta man bent jau tas blankus finalas su Napoliu ir pralaimėta šalies taurė ir vien jau dėl to aš į tą kur ten top 3 geriausių po karantininių komandų, geriausiai žaidžiančių, aš jų nepriskirčiau tam trejetukui. Mm. Ronaldo ir Dybala beje žaidė kartu startę su Turinu, tai tikrai neatsimenu ir prieš tai rungtynėse vykusiuose. Taip pat ir Saris pats atkreipė dėmesį į tai, kad prieš karantiną komandai būdavo sunku žaisti darniai polime, kai būdų vienu metu žaisdavo Paulo Dybala ir Cristiano Ronaldo. Priežasčių jis ten taip tiesioginiai vardino, bet leido suprasti, kad yra šiek tiek su ego galbūt, su noru patiem pačiam įmušti reikalai. O dabar pagyrės labai Ronaldo, kad Ronaldo kartais, kai pamato geresnėj pozicijoje esantį komandos draugą, vis dėlto atsispiria tam savo norui mušti ir galbūt įmušti. Ir buvo čia momentas, kaip perdavė kamuolį, Dybalai, tiksliai, įvartis. Tai va, tai... Ten, jeigu tie du žaidėjai randa vietą po saulę būdų vienu metu, tai tikrai gazinantis priekis ir kreatyvas ir šiaip technika ir sprendimai. Ir 25 įvarčiai šį sezoną Ronaldo. Tai
pastarąjį kartą Juventus žaidėjas 61 metais. Ir mes kalbam apie čia dvi savaitės prieš... Apie Mesi kažkokią, ne? Ne, ne apie Mesi, bet kalbam apie tai, kad ar tai jau saulėlydis 25... Mes tai nekalbam, nu, negirdėjau, kad nu, mes kalbėtumėm. Jo, tokių yra. Aš tai šukos nusprendžiu, kad saulėlydis. Viskas, veteranai mėgsta. Taip, viskas su jų dar gerai. Kitas žaidėjas irgi apie saulėlydį kalbant, 647 mačas buvo Buffono ir tai yra nu, aplinkė Paolo Maldini serija rekordininkas dabar tapo. Taip jau yra su geriausiais, tais pačiais geriausiais sportininkais, kad kai visi sulaukia tų vienų ar dviejų rungtynių, kur jie prasčiau pasirodo, pradeda kelt tokius klausimus. Nu, absurdiška. O šiaip labai mažai tos intrigos kažkaip serija A belikė dabar jau ir aš gal tik pažymėčiau keletą komandų, man tas Milano toks atgyjimas visai neblogai žiūrisi pastaruoju metu, jie ir Lazio nuskalpavo ir Napolis. Nors man visą laiką taip keistai atrodo Gennaro Gattuso trenerio pozicijai, bet žiūriu, kad su Napoliu jo darbai juda turbūt taip teisinga kryptimi. Ir va dabar buvo rungtynė su Roma tarpusavio, kur jie man tikrai patiko, kaip atrodė ir įmušė puikius įvarčius ir laimėjo tas rungtynės 2-1, tai va lentelė kaip tik jūsų ekranuose. Principo reikalas gal tik tai ten būt penktam, o ne šeštam, nes Napolis šiaip ar taip laimėjo taurį ir į Europos lygą patenka. O dėl čempionų lygos viskas aišku. Mhm. Tai Lazio jau minėjo Marius, nu, tikrai galima sakyti turbūt, kad out jau iš tos kovos. Dėl priežasčių, taip Milanas ir prieš Romą laimėjo, ir dabar prieš kitą Romos ekipą laimėjo. Bet Lazio turbūt reiktų pripažinti irgi tai, kad po pertraukos nesugebama grįžti į tą formą, kuri buvo prieš karantiną, ne tik tai dėl šių rungtynių spėlonų buvo, okei, okay, pralaimėta Talantai, kuri šiemet žaidžia, kaip ir pernai, beje, žaidžia labai gerai, tai jokia čia gėda, bet tos išvarktos pergalės prieš ką ten, prieš Fiorentiną ir prieš Toriną, irgi ten turėjo parodyti, kad ne viskas gerai komandai, jo labiau, aišku, šitas mačas su Milanu, bet... Kadangi Interas sugebėjo Bolonijai. Tai va, ir būtų likęs tik tai taškas, tai, jeigu... Dabar vis dar 4. Aš galvoju, tokiam Lazio svarbu, kad jie grįžta į čempionų lygą, tai jau didelis žingsnis į priekį, o titulo ambicijas ten gali pasidėti galbūt kitam sezonui. Aš nelabai tikėjau, kad net jie ir ne sezono sustabdymas, kad šiais metais jie būtų galėję Juventusą pasigauti, gal ilgiau išsilaikytų tose lenktynėse, bet man atrodo, ne viena iš tų komandų dar nepribrendo Juve. Nuvers nuo sosto, o jei ir bus, tai aš labiau žiūrėčiau Milano Interą vis tiek ir žiūriu tuos pirkinius dabar, Rafa Hakimi nusiperka. Ne, aš Lijangas be abejo čia. Vis tiek ir Conte yra figūra toj komandai, tai aš vis tiek manau, kad arčiau Turino Juventuso pagal galimybę šiuo metu yra Milano Interas. Taigi, tai turbūt šiandien baigiam šį įrašą Skrieja Kamuolio podcast'o. Dar galiu paklausti ryčio, ar Messi į City in or out? Čia aš ar jis in? Nu, tavo noras ar nuomonė? Aš nelabai užsijėmu tom fantazijom. Oi, oi, oi. Man patiktų, būtų įdomu, bet aš neturiu lūkesčių, kad tai gali įvykti. O jeigu čia kaip svarstama, kad no, visiškai gandai, aišku, spekuliacija, kaip tu sakai, bet jeigu mes in, tai Guardiola out. Jeigu mes jis tokią sąlygą iškelia. Guardiola turi kontraktą vieniem metam iki kito sezono pabaigos ir aš pilnai tikiu jo žodžiais, kad jis tą kontraktą atidirbs, o paskui kaip matysim. Skaičiau antraštę, kad jau ketvirtą kartą Mesis palieka Barceloną. Čia nu, per visą jo karjerą yra ketvirtas kartas, kai maždaug tiek, kiek Gerardas Liverpoolį buvo palikęs. Bet mažokai šiaip, nes tikrai būčiau sakęs, kad daugiau. Ne, tai kai kontraktas jau... Artėja į pavarį. Jo, tai ai, tada supratau. Tos spekuliacijos prasidė, nes tai išpirka, tai ten nu, kosminė yra, kuri tai vat, kai jau lieka metai dviejai iki sezono pabaigos, iki kontrakto pabaigos, tai vat ketvirtas per karjerą, kai mes jis jau atsisveikina su Barcelonos klubu. Gerai, manau, kad neatsisveikins. Tikai. Nu, aš irgi taip manau. Buvo iš Bertamio pranešimas, nu, pasisakymas, kad labai keistai nuskambėjo, kad nesąmonė, kad mes jis savo, aš perskaičiau savo gyvenimą, užbaigs Barcelonos komandą, bet jis turėjo minėti, aišku, darbinę futbolininko veiklą, užbaigs Barcelonoje, pasakiau. Tai va, tai gerai, tada ačiū Pauliui, ačiū Marijui, ačiū Ryčiui. Ačiū, kad klausėtės ar žiūrėjote. Čia buvau aš Gintaras Sadauskas ir podcastas Skrieja Kamuolys. Klausykitės mūsų kiekvieną savaitę Podbean, YouTube, 15 min video,
dar kažką, nu, žodžiu. Spotify'us gal? Spotify. Aš jau turiu išvardinti, bet žodžiu visur internete kažkur rasit mus. Įveskit YouTube'e skiria kamuolys ir kur ta daina ne mes, o visa kita tai mes. Jo, tai va. Tai ačiū jums ir geros savaitės. Iki.